Sveiki, draugai, čia Diktorius. Aš transliuoju dabar iš savo urvo, iš savo studijos ir tai yra pirmoji mano jau kaip nepriklausomo kontento kūrėjo laida. Ačiū, kad remet. Tie, kas neremia ir mato šitą laidą su Marium šiek tiek vėliau, prisijunkit ir matysit visas mano laidas tada, kai aš esu montuoju ir išleidžiu tiems, kas mane remia. Ir pirmasis mano pašnekovas yra šiandien Marius Laurinavičius. Labas, Mariau. Labas. Marius, kuris mano žinių radio laidoje yra buvęs 2 ar 3 kartus ir mes visą laiką rasdavom bendrą kalbą. Taip. Tu netgi esi buvęs Bačiulis Ramanauskas formate, bet Bačiulio nebuvo. Na, no, nes jeigu būtų Bačiulis, tai būčiau nebuvęs. Jūs būtumėt nesusikalbėjęs. Ne, tiesiog aš, tu prasme, jeigu pats užvedė kalbą apie Bačiulį, tai aš galiu dar kartą pakartoti tą, ką aš 100 kartų ir tau esu kartojęs, ir viešai esu kartojęs. Bačiulis tai yra lietuviškas Solovjovas arba Kiseliovas. Aš supratau, kad tu sakai, tu turi omeny jo tą propagandinį komponentą, savo tiesiog. Aš turiu omeny jo sąmoningai skleidžiamą dezinformaciją, tais atvejais, kai jam yra tai naudinga ten dėl kokio nors ten įrodymo, kokios nors savo neįrodymos tiesos. Plius tai jisai yra ne vieną kartą daręs, na, sakykim taip, gindamas prorusiškas jėgas. Arba, na, nu, čia aš apie maršistus, ta prasme, kalbu, arba netgi tiesiogiai, ir tą aš esu net ir viešai skelbęs, tiesiogiai kartodamas, pavyzdžiui, Zakharovos dezinformaciją. Marijos Zakharovos. Taip. O tu, kalbant apie maršistus, tu turbūt nepastebėjai, nes seniai nežiūri mūsų su Audrium. Aš jūsų iš principo nežiūriu, bet jeigu man kas nors... Tavo žiniai, Audrius pasitaisė šito požiūrio. Nu rimtai, jau pusę metų nuo karo pradžios, jau apie tai jisai, aš manau, kad jis... Pats suprato, kaip suprato daugybė žmonių, kas yra maršistai. Aš, pavyzdžiui, pats daviau kreditą jiems, sakydamas viešai, ir netgi tam tikra dalim iki šiol. Taip, manau, kad jų tarpė yra nemažai tiesiog suklaidintų žmonių, kurie nėra prorusiški. Bet kai prasidėjo karas, kai mes pamatėm jų retoriką nuo vasario 24-os, ir aš padariau žurnalistinį tyrimą, tiksliau, YouTube'inį tyrimą, turbūt žinai, taip. Tai daugam iš tos stovyklos akis atsivėrė, nepastebėjai to. Ne, tai aš sutinku, bet matai, dėl Bačiulio yra biškiai kita situacija. Aš, vat ką aš tikrai pripažįstu, jis yra tikrai protingas žmogus. Bebe. Čia gali jį mėgt, nemėgt, ten, vat, kaip aš sakyti tokius dalykus, kaip aš sakau, bet jis yra protingas žmogus. Ir tai, ką jis daro, užtat aš ir sakau, kad jis daro sąmonį. Nes jis žino, ką jis daro. Ir vat todėl aš dar kartą pakartosiu, aš jį laikau lietuviškų Solovjovų arba Kiseliovų. Aš manau, kad tu pritimpinėjai labai. Aš nepritimpinėjai. Gal retorikoje, sofizmo prijomuose, taip sakant, gal, bet jis, kitaip sakant, jisai būtų tokiu atveju prokremlinis, bet jis nėra prokremlinis. Aš nesakau, kad jis yra visiškai prokremlinis, jokių būdų, nes tai būtų netiesa. Mhm. Bet, nu, vat sakau, nu, prisimink, pavyzdžiui, mes, man ruo, su tavim esam net aptarinėję čia gerokai iki karo, ta prasme, viena istorija iš jūsų laidų, kur man tiesiog įmetė žmonės, jau čia ne tu, ta prasme, įmetė žmonės, sakė, žiūrėk, kas čia daros. Buvo, kai rusai apšaudė ukrainiečių laivus Kerčės sąsiaurį. 18 lakrytis, 19 no. lakrytis, kažkas sakė. Atsimeni, ką Bačiulis transliavo? Aš atsimenu, kad mes darėme ekstra laidą čia, kaip tik mes viena iš pirmųjų mūsų buvo. Ir jis transliavo šitos istorijos kontekste, jis transliavo nu, visiškai prorusišką naratyvą, kad čia, ta prasme, ukrainiečiai patys specialiai padarė provokaciją, žodžiu, čia jie kalti ir panašiai. Nu, čia vienas epizodas. Antras epizodas, pavyzdžiui, Protasevičiaus šitas visas su Rainier epopėja. Ką Bačiulis transliavo? Sakau, aš net šitą aš buvau iškėlęs, nors aš esu laikausi principo iš vis nediskutuoti su Bačiuliu, kaip ir su visa rusiška dezinformacija. Aš jį buvau iškėlęs net pas save į Facebooką, nes jisai ištransliavo žodin Zakharovos dezinformaciją. Mm. Gerai, aš pabūsiu velnio advokatų tam leidus, truputį. Aš neplanavau, kad mes nuo Bačiulio pradėsim mūsų pokalbį, mes to ir užbaigsim. Jeigu Putinas sako, kad tradicinė šeima yra gerai, o mes žinom, kad tradicinė šeima yra gerai, lygiai kaip ir kitos šeimos, tai jeigu žmogus sako, kad tradicinė šeima yra gerai, jis transliuoja žodin Putino naratyvą. Aš pritempiu truputį, bet tu supratai, ką aš turiu. Ne, tai va čia tu gerokai pritempi, tai. nes kaip vieno... Nu, tada sakyk, kurioje vietoje aš pritempiu. Nes tą, ką tu dabar sakai, tai čia ne Putino naratyvas. Nes jis taip sako. Ne.
bet tai nėra... Tu turi meni, kas pirminis šaltinis, tai pradėjo sakyti? Ne, palauk, tai prasme. Okay. Tai nėra dezinformacija, kad tradicinė šeima, mm-hmm. kaip ir visos kitos šeimos yra gerai, mm-hmm. tai nėra dezinformacija. Bebe. Tai, ką paskelbė Zacharova tada, tai yra visiška dezinformacija. Bet ar Bačiulio psichinis santykis su tuo, ką jį paskelbė, buvo toks, kad jis žinojo, kad tai dezinformacija? Aišku, kad žinojo. Nu, tai prasme, aš sakau, Bačiulis yra tikrai protingas žmogus ir jis puikiai žinojo, ką jisai skelbė. Nu, prasme, aš nesakau, kad jisai jam davė, va, ko, kai aš pradėdu tokius dalykus šnekėt, kas nors galvoja, kad aš sakau arba aš galvoju, kad jam Kremlius davė, ta prasme, nurodymą, ja. Ten paskambino Zacharova, sakė, Bačiulį. Ja. Aišku, kad ne. Ne. Bet jis leidžia savo tai daryti. Nu, vėlgi, dėl ko aš buvau pas tave laidoj tada. Mhm. Nu, ta prasme, žmogus ėmė ginti totaliai rusiškas bendrovės ten, kur jie realiai, ta prasme, nu, sakykime, kelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Visiškai, ta prasme, tada jis ten pavarė, ta prasme, manęs dėl to, kad aš tą iškėliau. Tai tos jūsų susišaudimo laidos. Jo, ta prasme, ir aš normaliai faktai sudėliojau, ta prasme, kur jisai tiesiog užsiema dezinformaciją. Ta prasme, aš, vėlgi, tu mane žinai, ta prasme, aš galiu, ta prasme, priimti visokias nuomonės, aš galiu su jom nesutikt, o galiu su jom ginčytis iki nukritimo, bet viskas tvarkoj, kai tai yra nuomai. Kai tai yra dezinformacija, sorry, tai dezinformacija nėra nuomai. Gerai, Bičiulis, baigiam šitą. Baigiam. Aš manau, jis atsakysi tavo insinuaciją, tavo poziciją artimiausiai Bičiuliui Romanausko laidoje. Krepšinis. Pas tai ant Facebook'o figuruoja nuoroda, čia mes labai toli nukrypam, kad tu pats žaidai krepšinį ir pas tai yra Facebook'e kažkokia nuoroda į tai, kad tu tai darėjai. Ar tu šiandien domiesi krepšiniu? Ko taip išsigandęs? Žiūriu, prie ko tu čia bandai. Aš visiškai neišsigandęs, neturiu ko išsigas. Taip, aš krepšinį žaidžiau, aš krepšinį galiu, na prasme, aš krepšinį žaidžiau su tokiais žmonėm kaip Karnišovą. Aha. Prasme, mes buvom komandos draugai su juo okay. ir dabar, ta prasme... O kaip jam sekasi beje dabar trumpai? Puikiai jam sekasi. Amerikoje, ne? Taip, okay. jis yra generalinis vadybininkas Chicago Bulls. Okay. Tai iš legendinė komanda, gerai. Tai klausimas išsirutuliuoja dabar į tokį dalyką. Kažkokią komandą Lietuvos tu sirgiai klubinę, jeigu galiu paklausyti? Aš kaip vilnietis sirgčiau už Rytą, prasme, bet kaip Laurinavičius, ne? Ne, kodėl, ta prasme, bet pavyzdžiui, aš niekaip negaliu suprast to, na, kas iš dalies yra tos priešpriešos tarp Žalgirio ir Ryto. Tai jeigu tik tai nėra Rytas ir Žalgiris, tai aš aišku visados sirgu Žalgirį. 100%. Tai kaip tau, kaip vilniečiui, yra tas faktas, kad Vilniaus komanda krepšinio asocijuoja save su grafiti vandalizmu ir čia netoli manęs ateities gatvėj padarė didžiulį šiaip legalo piešinį, kuris remia tą komandą. Ir tai yra su Šimašiaus leidimu, su miesto valdžios leidimu. Vaizdas, kuris atrodo kaip visiškas vandalizmas. Nieko apie tai nežinau, tai net nematei šitą. Ne. Aš parašiau paustą Facebook'e, bet ten trumpai buvo. Nu gerai, eikim toliau nuo krepšinio ir grįžkim prie einamų reikalų. Arestovičius, žiūrėk, kaip tu įvertini tiesiai iš karto? Kaip žmogų, kuris labai profesionaliai daro savo darbą. Terapija? Ne, tai nėra tik terapija, tai yra labai profesionalus, ypač karo sąlygom, kaip čia pasakyt, tiek informacinio karo, tiek dalis tai yra ir terapijos, na, čia iš tiesų tai yra labai svarbu tai, ką jis daro, mhm. Tiek telkdamas visokią paramą Ukrainai tarptautiniu mastu, kuo jis labai daug nusipelno, na, aišku, kad mažiau negu Zelenskis, bet, mhm. bet labai daug nusipelno tiek terapija iš dalies savo šalies žmonėm, tiek įvairūs, na, sakykime, informaciniai, to informacinio karo elementai prieš Rusiją. Žodžiu, jis iš esmės turi labai aiškią funkciją, kurią atlieka itin profesionaliai. Bet aš, vėlgi, aš jo nelaikau, kaip, nu, sakykime, kaip šitos srities profesionalas informacijos šaltinį. O ką tu labiausiai klausai prieš miegą iš tų, vadinkim, gerų rusų? Aš
aš apskritai turiu tokią visai kitokią sistemą informacijos rinkimo. Mhm. Prasme, aš negaliu pasakyti, kad aš klausau kažką vat, nuolat. Pavyzdžiui. Aš nebėjau, kad tu kaip žvalgybininkas, ko gero, gauni savo turi šaltinių ir panašiai, bet tu vis tiek vartoji šalia to ir taip. Tą dalyką, taip? Taip, bet tai yra tokie dalykai, kur aš negaliu pasakyti, ne todėl, kad aš nenorėčiau vieną ar kito išskirti, bet tiesiog aš negaliu pasakyti, nes aš taip nedarau. Aš neklausau, pavyzdžiui, nu, to paties Arestovičiaus, aš tikrai kasdien neklausau. Mhm. Na, ir netgi galiu pasakyti, kad pakankamai mažai klausau, nes man, aš sakau, aš labai, labai vertinu jį. Labai vertinu, nes jisai daro savo darbą super gerai. Taip. Bet aš iš to, kaip, nu, naudos negaunu. Tai va, tą aš noriu pasakyti. Tai ir su kitais yra tas pats, ta, va, ten pereisim prie Švieco, kaip suprantu. Jo, paskui. Jo, pereisim būtinai, jo. Tai aš, pavyzdžiui, Švieco irgi neklausau nuolat, nors tikrai visiems rekomenduoju įklausyti. Gerai, dabar dėl ko aš pakėliau šitą Arestovičiaus klausimą. Arestovičius daro kryptingai ir, sakyčiau, labai, labai profesionaliai ir man tas patinka, ką jis daro. Bet kokia tavo nuomonė bus apie tai, kiek jis tai nuošėžiai daro. Arestovičius dažnai kartoja, kad jis labai gerai skiria gerus rusus ir jis sąmoningai nesako ruskai, sako rusijani visą laiką. Ir jis yra labai pro, jis labai stiprina, labai užstoja tą sentimentą, kad Rusijoje pilna daug gerų rusų, su kuriais nereikia piktis, kuriuos reikia auginti ir panašiai. Kaip tu manai, kiek jis yra sąžiningas? Kiek jis tai daro dėl stratkomo, kiek jis nuožiūrį mano? Aš dar kartą sakau, jis labai gerai daro savo darbą. Ir tai yra jo darbo čia, dalis. Atsakymas. Tai yra jo darbo dalis. Ta prasme, aš turėčiau abejonių. Vėlgi, aš su juo asmeniškai net nesu bendravęs. Tai aš, ne, čia yra mano, nu, kaip čia pasakyti, spėlionis. Bet aš turėčiau abejonių. Ir jisai tikrai taip mano dėl gerų rusų, kaip jisai nuolat transliuoja. Bet jis taip nuožiūrį tai daro. Jisai aktorius teisingai. Gerai, tai jo, sakyčiau, visiškas priešingas atspindys būtų Babčenka, kuris varo tiesiai šviesiai, kurį daug kas iš gerų rusų laiko bepročių. Man asmeniškai jo pozicija yra pati artimiausia. Aš turiu menį poziciją į gerus rusus. Jis jais tiesiog netiki. Jis jeigu jais tiki, tai kažkokiais vienetiniais išimtiniais atvejais. Aš irgi taip manau. Ką tu galvoji? Na, kadangi jisai pats yra rusas ir ne šiaip ten koks Ukrainos rusas, gal kam nors atrodo, kad prasmės, kadangi dabar Ukrainoje, kad jis koks Ukrainos rusas, jis ne Ukrainos rusas, jisai yra tas rusas, kuris Čečenijos karuose buvo. Ne, abiejose. Tai jisai turi teisę taip galvot. O aš, na, čia yra jo nuomonė, jeigu tu manęs klausi, ar yra gerų rusų, taip yra gerų rusų. Jo, bet kiek jų daug? Aš nesakysiu procentais, man, nes tai neįmanoma, bet... Vat būtent... Kitaip sakant, tai yra faktorius, už kurio reikia kabintis mums ir... Jokių būdų. Tai vėlgi, aš savo poziciją dėl na, tų gerų rusų, mhm. Ko gero, aiškiausiai esu išdėstęs, kai čia buvo Armonaitės sugalvotas IT-šnikų prisikvietimas į Lietuvą. Mhm. Tai aš turbūt buvau vienas tų, kur, nu, kaip čia pasakyti, garsiausiai apie tai kalbėjau viešai, kad tai yra visiška nesąmonė, kad tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui ir panašiai. Tai aišku, kad mes iš to neturim kabintis, bet tavo klausimas buvo, ta prasme, kiek jų yra daug. Tai vat, kad bet mes jis suprantam... daugiau retorinis, jis neturi atsakymą. Gerai, mano atsakymas būtų, yra jų tiek mažai, kad tai nelaikytina faktoriumi apskritai. Aišku, gelbėjant, ištraukiant ten tuos, apie kuriuos mūsų VSD pasakys, šitas vienas iš milijonų, tikrai okei, paimam jį su šeima. Tai čia tas... Tai aš su tavim visiškai sutinku, bet, nu, kadangi vis vien žmonės klauso ir jiems tai yra, nu, matyti irgi svarbus dalykai, tai mes supraskim, kad iš 145 milijonų... Tai, 142 ir mažėjant. Okay, taip, 103 buvo dar prieš porą metų. Nu, gerai, čia sakau, nesmė. Tai net ir 1%, kuris galėtų teoriškai būti visiškai normalių, ir aš manau, kad jų yra daugiau Rusijoje, net ir dabar yra daugiau. Bent porą kokį procentų, tai įsivaizduok, kiek tai sudaro. Porą procentų, žiūri daug, aš tai netiek optimistinis. Ne, aš manau, kad yra, nes vėlgi, čia tie procesai Rusijoje, jie tokie yra... Rusai iš principo, na, čia ko gero yra verta vis tik tai prisiminti Sovietų Sąjungą ir mus pačius. Vat yra dalis žmonių, kur mes patys elgiamės lygiai taip pat kaip jie.
Tai yra, na, virtuvėse ten pasišnekėdavom, o kai reikėjo 87 metais, čia visiškai pripažįstu, ir aš ten nebuvau, bet ateiti prie Mickevičiaus paminklo, ir čia ne apie ten kažkokius ten Brežnevo metus, 87 metai, tai kai reikėjo ateiti prie va, to paminklo, tai kiek atėjo? Iki 100, man atrodo. Daugiau biškį, kiek aš atsimenu. Bet va čia yra tas dalykas, kurį mes turim pripažinti. Ir po to mes per kokius... Gerai, bet aš turiu tau kontrargumentą. Nu, kaip pavyzdį pateiksiu. Neseniai Facebook'e viršuro tinkluose nuvilnijo, aš pats pašėrinau, tai vakariečio rašinukas. Vakarietis tai buvo, man atrodo, amerikietis ar britas. Rašinėlis apie tai, kaip karo jau įsisiubavus, ten buvo ar tai jau balandžio galas, ar gegužė, gal jau vasaros pradžia, tas vakarietis Gruzijoje vakarieniavo su dviem rusais, juo ir ją. Ir jie buvo aitišnikai, jie gyveno ne Rusijoje, jie buvo samadostatečnai, jie turtingi, normalų žmonės, su kuriais jie gėrė ir turėjo gerą laiką. Ir net dainavo. Ir kažkurio metu tie rusai, kurie tuo metu atrodė normalus, staiga ten prasidėjo tai, kas turėjo prasidėti, pradėjo jį aiškinti, kad sankcijos yra blogai. Kad čia reikia tas sankcijos nuimti ir ten prasidėjo toks disputas, koks galėjo prasidėti tarp išgėrusių rusų ir tvarkingo gerai išauklėto vakariečių. Tai tam be mardabojos. Ir truputį po truputis, po trupučio tie rusai pradėjo atrodyti kaip tie... Žodžiu, jas baigėsi visą tai tuo, kad paklausius, ką jie ten, paaiškėjus, kad jie neigiamai vertina ten, tarkim, Putiną ar ten režimą, bet paklausius tiesiai išviesiai, o ką tu darytum, jeigu reiktų ginti. Maždaug, ar eitum už Rusiją dabar, kai kovoja tą karą grobikiškas, jie abu sakė, jo, eičiau, nes čia mano Rusija, čia Rusija. Nors pradžioje atrodo, kad normalų žmonės. Tai aš noriu pasakyti, kad mes lietuviai, kurie nėjo prie Mickevičiaus paminklo ir kurie virtuviai ten kažkokius anekdotus apie Brežnevą pasakojo, mes tokiais niekada nebuvom. Taip, aš sutinku, bet vėlgi, čia yra tas pavyzdys, kad ir su tuo sutinku, ir vakaruose gyvenantis rusai, aš sakyčiau, net labai didelė jų dalis, čia vėlgi labai, čia būtų sunku ten procentais net kokiais, bet labai didelė jų dalis, labai didelė, tai aš pabrėžiu, yra tos pačios Rusijos, kurią aš rašau su dviemės atstovai. Nes yra Rusija kaip valstybė ir yra ta Rusija, kuri nesusijusi net su šituo dabartiniu režimu, bet jinai yra, na, aš esu irgi viešai sakęs, tai čia šita tauta serga ir ją reikia gydyti, ją dėja reikia gydyti privertinai, nes jinai pati nesigydys. Tai tokia yra realybė. Tai žinai, kodėl jis serga? Žinai mano teoriją, kuri net nėra mano. Kalboje viskas yra. Aš ilgai istoriją. Tu mėgsti apie kalbą, jo, žinau. Jo, nes labai paprasta. Negali būti taip, kad kodekas, kuriuo tu mastai, neveiktų tavo psichikos. Tiesiog negali būti taip. Veikia geriau, blogiau ir panašiai. Dabar kalba, jo, mes Vokietijoje žinom, ten raliai net rusų ten vaikštoje, ten Berlyne. ne tik Vokietijoje, čia yra, pas mus yra pakankamai, tu prisimenu, mes ten sėgai pasileidžiu. Tai mūsų rusai. Dabar... Čia delikati tema labai, labai jautri, labai svarbi tema, nes mano pozicija yra tokia, grubiai kalbant, jeigu mes Lietuvos rusų turim 10 žmonių, paimkim 10 žmonių, iš kurių ten 2-3 yra seneliai, 2-3 tėvai ir ten vienas ar du ten vaikai, tai mano skaičiavimais iš akies, mes konvertavom jų sielas kažkur 2 tų rusų iš 10. Aš turiu menį, kad seneliai ir tėvai turbūt mušta kortą, bet jaunimas rusų, čia vilniečiai, čia klaipėdiečiai, tie jaunimas, tai vienas ar du vaikai jų, jie, tai reiškia, visų tų dešimtukų, visi vaikai yra tokie, ne, nu, aš čia grubiai, iš 10 yra lojalus valstybė, arba bent jau taip atrodo. Ir jeigu mes šitam vajuje, pasinaudodami galimybių langų, nuimam tuos balvonus nuo miestų skverų, kas yra teisinga, bet jeigu mes su ekskavatoriumi užgaunam ką nors ir tokio, kas yra prie kapo, ir kas yra tiems žmonėms labai brangu, pavyzdžiui, gegužės 9. Nu, čia su motinos pienu, čia tu pats lojaliausias Lietuvos rusas, jaunas, kuris kalba lietuviškai be akcento, jam tai bus švent. Ir mes rizikuojam būti drambliu porceliano krautuvėj. Ką tu manai apie mano šitą
šitą postingavimą? Aš nesu tikras, kad aš iki galo supratau, tai tu mane pataisyk. Gerai, aš, gal aš truputį padrikai. Aš turiu menį, kad mes turim būti ypatingai jautrus tų, dažniausiai jaunų Lietuvos rusų atžvilgių, kurie įmanomi konvertuoti. Ir juos atstumti buvo, būtų labai kvaila. Tai aš su tuo sutikčiau, bet vėlgi, kaip visados, kol generalizuoji, tai aš sakau, su generalizuota tavo mintim aš visiškai sutinku, bet jeigu mes pereisim prie tų, na, balvonų visų, kokie ten bebūtų, net ir kapinėse, nu, šventas dalykas yra kapai. Taip. Tai čia yra šventas dalykas Taip. Ir čia ne joks civilizuotas žmogus, jokių kapų nelies. Antkapio. Nu, tas yra kapo komponentas. Taip. Tai čia yra, va čia yra civilizacijos klausimas. Ir čia jau jokių klausimų nėra. Bet na, yra ten tose pačiuose Antakalnio kapinėse, ten tas visas memorialas, kuris nieko bendro su kapais neturi. Mhm. Nu, tik tai, tiek, kad jis formaliai yra ten toj teritorijoje, bet mes suprantam, kad tai yra atmazas tik tai. Tai dabar tai, kad tu pasakėjai, turbūt ir būtų, kad na, nelieskim šito memorialo, nes jisai užgaus būtent. Ne, aš darau aiškę skirti. Šitą balvonų tą su automatais, kad ir kapinėse esantį memorialą ten iš ten 12 ar ten 10 figūrų, aš nemanau, kad tai yra antkapis ir reikia Vilnio. Mhm. Vienareikšmiškai. Bet kai gegužės 9, kur yra, nu, tiesiog mes turim tą supras, ateina ten jų vaikai, dėt gėlių. Ir mes stovim prie kapinių, aš nesakau, Šuraivas blogai padarė, ne, jis gerai, daugumą ką jis daro yra gerai. Bet kai mes jiems sakom, gegužės 9, kad tu durnius, ir tu čia šventi ne tai, ką reikia švęsti, tai mes šaudom savo koją, mano galvo. Aš manyčiau, kad mes turėtumėm sakyti, jokių būdų ne kad durnius. Nes vėlgi, nu, tai yra kontraproduktyvų. Tai aš apie tai kalbu. Bet jiems paaiškinti, kad nu, karas baigėsi vis tik tai gegužės 8, o ne 9, na, mes turėtumėm. Turbūt. Karas Europoje. Nu, apskritai tas karas, apie kurį jie čia šneka. Apie kurį jie šneka, jo. Apie kurį jie šneka, taip, ne mes taip. Bet jie šneka. Tai mes turėtumėm turbūt jiems paaiškintą. Nu, mano tokia pozicija būtų. Jeigu jie yra mūsų bendrapiliečiai. Taip, mūsų pareiga, be abejo. Ir tą daryti kaip įmanoma draugiškiau, nes mes iš to laimim. Kalbant apie vietinius rusus, aš pastebėjau, kad vienas iš gerų čia gyvenančių seniai rusų tave barė Facebook'e. Ir jis buvo antie, nu, aš nesakysiu pavardės, jis buvo antiek deliuzinis. Čia tas, kuris dezinformaciją irgi užsiminėjo. Kuris buvo antiek deliuzinis. Kad jis man priminė Vasiliauskaitę, priminė toks yra Mark Adam Harold, tarpsia, sako, yra juoda, sako balta. Tarpsia, jis sakė, kad tu jį užblokavai ir tu pasirodėjai komentaruose ir jis tave negalėjo nematyti, nes tai buvo jo siena ir jis toliau sakė, kad tu jį užblokavai, jis tavęs nemato. Tai jis, mano, jis po to dar ten dar kažką, aš jau dar nebeprisimenu, bet kažką visišką melą, tu po to jau nebe apie tai, kad aš užblokavau, nes aš iš tikro jo tik niekados neblokavau, bet dar kažkokį visišką melą apie mane, bet visišką melą, kas nieko bendro su tikrovė neturi. Tai vat mano klausimas yra, kiek mes galim pasitikėti tokiais, kur prieš tai jo visa veikla, jo visa retorika, kiek, kalbant apie tą patį asmenį, buvo labai, labai lojali Lietuvai. Bet atėjo valanda X ir kažkas susimaišė protus. Ir jis tave užsipuolė dėl to, kad tu kritikavai Janušausko žmoną, dėl ką, apie ką mes pakalbėsim vėliau. Netgi ne dėl to, kiek aš suprantu, jisai nusikliai gina Aviasolution. A, taip, tas su tuo sutampa. Jo, ta prasme, bet nu, aš suprantu, kad ne dėl Janušausko žmonos, nes čia skirtumas yra esminis. Jo, bet tai trigerino tas, jo. Mhm. Ten įvykis tas pats, bet jo pozicija, jeigu aš teisingai suprantu, yra ne dėl Anušausko žmonos, nes iš tikro dalis, tikriausiai didžioji dalis to triukšmo būtent kilo dėl Anušausko žmonos, o jisai tai žiūri visai iš kitos pusės, mano supratimu. Aš tiesiog mačiau, jisai visą laikį įdėdavo ką nors apie Aviasolution tam kontekste, ir taip, jis žymiai daugiau kalbėjo apie Aviasolution negu apie tai, kas trigirino tavo poziciją to klausimą. Kitas vietinis rusas, kurio irgi aš neminėsiu, nes tik to, prasidėjus šitai zavarūkai, aš ir žinių radijoje apie tai kalbėjau, aš manau, kad tavo įdomi bus požiūris, nes čia ta pati tema yra. Prasidėjus šitai visai, ką mes turim šiandien, jis perpaustino kažkokio gero ruso piktą užsipuolimą ant Baltijos šalių ir Lenkijos.
Ir tas geras rusas, kur aš netikiu tais dalykais, jis sakė maždaug, kad jo, jo, jūs čia tokie ir tokie, bet kai plovėt Kremliaus pinigus, supras, kad visos trys Baltijos šalys ir Lenkija plovė kažkokius Kremliaus pinigus, ir dėdė Sema, jis taip nesakė, maždaug amerikonai, kaip pareikalavo jūs ten maždaug, kad jūs stojot ant galinių kojyčių ir... Taip pažįstama. O svarbiausia yra tai, kad kiek aš žinau, jis greičiausiai turėjo menyti tą Svetbanko skandalą, kuriame Lietuva net nedalyvavo. Jis buvo švari Latvijos, Estijos ir Lenkijos fone. Jeigu kalbėti apie bankus, visi Baltijos bankai, tai yra visų Baltijos šalių bankai tame sudalyvavo skandinaviški vienai par kitaip, vienam ar kitam skandalui, nes ant tų skandalų ne vienas yra buvęs. Ja. Tai tą reikia pripažinti, bet vėlgi prie ko čia Lietuva dabar, tai aš tiesą sakant, sunkiai suprantu. Ir tai, ką jisai, jeigu aš šitos istorijos tikrai nežinau, bet jeigu tai, ką aš išgirdžiu iš tavęs, tai jisai tiesiog transliuoja Kremliaus propagandą, taip. Prasme, dezinformaciją. Taip, bet labai užvalizuoti. Ir esmė ta, kad tas mano minėtas pradžioje rusas tą pašėrino kaip maždaug teisingą dalyką. Ir aš jam parašiau, kad matai, ten buvo vienas iš didesnių atvejų, kai ten Talino Svetbankas ten sušmežavo su milijonais. Ir tame kontekste Lietuva atrodė kaip angeliukas, nepaisant to, kad kažkokia apimtim irgi buvo matyti tą įsivėlos. Bet tai buvo nesąžingė statyti Lietuvą į vieną gretą su tais. Ir aš jam parašiau maždaug šitą dalyką, jisai nieko taip ir neatsakė. Ir tie dabar geri mūsų rusai, aš juos vėl žiūriu su įtarimo. Nu, jie patys taip elgėsi. Ne, čia šitoje vietoje tai tu tikrai nepritempi, bent jau aš taip nemanau, kad tu pritempi, bet, nu, o tai mes pilną lietuvių tokių turim. Ir čia toksai, nu, kaip bet čia pasakyti? Bet lietuvių yra sukinsi, nuo svoj sukinsi. Tai yra žmonės, kurie, ir vėlgi, jeigu norėt tai paaiškinti, aš dar kartą kartuoju, aš irgi netikiu, kad yra na, ten daug gerų rusų, ta prasme, kurie normalūs ir tikrai kalbu ir kalbėsiu apie visas grėsmes, juos įsileidžiant ir panašiai. Bet jeigu bandyt suprast, ką jisai transliuoja ir kodėl jisai, ir kad jisai teoriškai galėtų ir išlikti geras rusas, net ir tai transliuodama, tai yra žmogus, kuris tiesiog pasiduoda tai Kremliaus propagandai, kuri eina rusų erdvėjai, ne vien tik tai tiesiogiai iš tų tikrųjų Kremliaus dezinformacijos šaltinių. Ir tada jisai, ir vėlgi, dalis tos informacijos, kaip klasikinė dezinformacija, grūdas tiesos turi. O, taip, labai patogu. Tai dalis tos dezinformacijos taip. Yra pagrįsta faktais, ir tada jisai atrodo, žiūrėkit, tai faktas yra, nu ir susidėlioja taip žmogui, tai iš tokių dalykų aš nespręščiau apie žmogų. Šitie abu paminėti rusai, mano galva, iki šiol aš manau, kad jie yra lojalūs ir tvarkoj, bet jeigu man reiktų rinkti sait su kuo į žvalgybą ir būtų kitų alternatyvų, aš imčiau tas kitas alternatyvas. Ne, čia kaip neprisiminsi posakio, kiek vilką nemaitinsi. Ir kiek čia tų fainų rusų neatvažiuos pas mūsų į Vilnių ir gerti kapučino ir espreso, jie giliai viduje vis tiek mūsų laiko vienkėmininkais. Ir kad jie mūsų pastatė čia ligonės mokyklą. Čia tai aš vis tiek turėčiau labai labai smarkiai paprieštarauti. Ir man pavyzdžiui, tikrai žymiai svarbiau iš esmės, nes aš manau, kad su rusais, kokie jie ten bebūtų, tai prasme, aš tau didžiąją dalim pritariu, bet mes neturim problemos. Mes Lietuvai, ne, mes laimingi dėl to. Tu pora problemėlį yra taip. Bet mes turim problemą su žemeliais ir panašiai. O taip. Tai čia yra ne rusai. Taip. Bet problema su jais yra gerokai didesnė. Taip. Gerokai didesnė, nežinau, šimtus tūkstančius milijonus kartų. Taip, sutinku visiškai. Tai kaip tik mes ir pereinam nuo tavo padavimo apie vietinius Avia Solution Group ir panašiai. Tu neseniai čia iškilo dar vienas veikėjas, Paulauskas, kitas Paulauskas, brodas. Gali įvesti kontekstą trumpai ir kas ten su juo yra? Sigitas Paulauskas, ten buvo vakarų pramonės ir kaip ten aš nebeprisimenu, ten buvo tokia grupuotė, kur, na, nežinau, ar galima sakyti grupuotė, bet tokia verslininkų grupė, kuri ten uostė iš esmės pradėjo, na vėlgi. Uostė pagal ką į uostę, okay. Jūrų uostės. Taip, no. Prasme, tai ten ir jis yra būtent iš tos grupės, bet na, kad žmonės suprastų, kas tai yra, yra vienintelis geras pavyzdys,
yra, tai yra Dujetikanos akcininkas. Mhm. Jisai, jeigu aš gerai prisimenu, 5% turėjo, kas nėra daug, bet ir nėra mažai. 5% tokioje bendrovėje tai yra... Milijonerizmas. Ne apie tai. Mhm. Apie tai, kad šita bendrovė buvo iš esmės kontroliuojama žmogaus, kuris buvo kadrinis KGB darbuotojas. Kadrinis Petras Piotras Vojeiko. Mhm. Šitos bendrovės ryšiai su Rusija, na, čia net nereikia nieko aiškinti, tai yra iš esmės Gazpromo pasirinkta tarpininkė, ta prasme, na, tai žinant visą tą Kremliaus sistemą, ką jie pasirenka tarpininkais. Tai, nu, iš esmės, tai yra žmogus, kuris visą gyvenimą, sakykim, taip sukosi dėl vienų ir kitų priežasčių, tai yra dėl verslo priežasčių, aišku, ta prasme, bet jis sukosi Kremliaus erdvėj. Mhm. Tai va. Tiek ir galima pasakyti. O aš klystu, ar... Nes pabaigsiu. Taip. Dėl ko aš sakau visą gyvenimą. Mhm. Jo bendrovė, kuri dabar yra vakarų medienos, kaip ten ta kažkokia ten nebeprisimenu, jo bendrovė iš Baltarusijos išėjo tik tai karui prasidėjus. Mhm. Išėjo vis dėl to, tai tą reikia pripažinti, taip. Bet išėjo tik tai karui prasidėjus. O mes dar žinokim, kad vis tik tai revoliucija Baltarusijoje buvo... kokį porą metų anksčiau. Na, ir jeigu žmonės turi bent kažkokių, sakykim taip, na, neprorusiškų nuostatų, nes, nu, vėlgi, kam yra leidžiama dirbti Rusijoje, Baltarusijoje ir panašiai. Nu, kaip ten yra sutvarkytas verslas. Na, negali tenais daryti verslo tiesiog taip. Čia irgi galim šnekėti bendrai apie tas verslus ten ir panašiai. Mm. Dabar neseniai čia Gražulis vėl susišvietė, bet šį kartą tai buvo, man atrodo, jau nu, visos kortos atskleistos, kai jisai pasakė savo nelabai ryšlę leksiką, kad reikia susitart su maždaug Baltarusija ir iš astravo pirkti elektrą. Turint omeny, kad neseniai jis tapo kriminalinių nusikaltelių teismo sprendimu. Aš nežinau, kiek ten galima skusti ar ne, bet šiai dienai jis toks yra. Ką tu galėtum apie tai pašnekėti? Ar tai yra visiškas kortų atidengimas, ar jis apskritai yra valdomas iš Kremliaus? Nu, vėlgi, kad aš galėčiau pasakyti, kad jis yra valdomas iš Kremliaus, aš turėčiau turėti kažkokius dokumentus ant stalo. Ir. Bet jūs gali sakyti mano vertimą, aš manau. Aš tiesą sakant, nebijau ten tų... Bet esminiai dalykai yra, nu, kad tu galėtum va tai formuluot, kad jis valdomas iš Kremliaus. Nu, iš principo, nu, aš kadangi niekados nešneku, va, vėlgi apie tą patį, ta prasme, negrįžtų, bet, nu, negali šnekėti, ta prasme, dalykų, kurie nėra neįrodami. Tu gali dėti faktus ant stalo, dėlioti juos, analizuoti, ten gali paskui sakyti, kad, na, ten vienai, sakykime, neteisingas išvadas padarėjai. Bet jeigu sakysi, kad, na, kad ir Gražulis yra valdomas iš Kremliaus, bet neturi tam pagrindimo, tai yra dezinformacija. Taip. Gerai, aš primityviai paklausiau, aš pripažįstu, bet paklausiu kaip medikas mediko. Kaip tu manai, jis yra penktakoloninis iš durnumo ar iš umslo? Pagal dabartinę veiklą, aš manau, kad jisai daro viską sąmoningai. Tai nėra nesupratimas, ką jis daro. Nes žmogus negali būti taip durnai taip daryti. Kodėl? Jis daro labai nesubtiliai, galima daryti žymiai protingiau viską. Jisai didelę dalį žmonių atsitikti. Ne, va čia aš nesutiksiu. Čia vėlgi nereikia prisirišti prie vieno konkretaus žmogaus, bet žinant tą Kremliaus veikimo schemas, o dar netokių pas juos yra žmonių, dar kartą kartoju, aš nesakau, kad jisai vykdo kažkokius Kremliaus nurodymus, bet jeigu iš principo mes žiūrėtumėm į schemą, tai dar netokių yra ir veikimo būdų. Ir jie visi yra neveltui. Jie visi yra tiesiog, na, to reikia. Tai yra reikia ir tokių, ir tokių, ir trečių, ir penktų. Tai yra visiška sistema, kuri žino kiekvienoj toj, na, į kiekvieną auditoriją taiko atskiras na, kažkoks žmogus ar atskira kažkokia aš strategija. Aš manau, aš suprantu, apie ką tu kalbi, bet čia aš tau ne tai, kad paprieštariaušiu, o tiesiog pasvarstyčiau garsiai. Mes, kiek mes žinom, o tai panašu į tiesą, kad Putinas ir jo aplinka tiesiog yra internetiniai analfabetai. Ir
tai įrodė, kad ir karas Ukrainoje, kai jie visiškai gyvendami savo interneto nepaliestam burbule, padarė klaidingas išvadas apie tai, kad ukrainiečiai juos sutiks išskestom rankom. Tai yra įrodymas, kad net tokie kieti žvalgybininkai kaip Putinas, jeigu jis buvo toks kietas žvalgybininkas, yra šiuo klausimu durniai. Tai Gražulis būtų geras pavyzdys irgi to paties, kai galima veikti žymiai subtiliau, žymiai gudriau, bet veikiama statant Gražulį, kuris adresuoja į iš tikrųjų nedidelę visuomenės dalį, kuri yra marginali ir kuri tik tai atrodo, kad jos daug Facebook'o realiai, tai balsavimo metu jų pamažėja kažkaip. Nu, čia mes turbūt tada nakvotumėm. Okay. Nes nu, čia reiktų į visas tas technikas leistis. Aš sakau, visiškai atsiribuojant nuo bet kokių asmenų, tam yra ir skirtos, ta prasme, tam yra skirti, jie taikosi į konkrečias auditorijas, kad ir kokias marginalizuotas, sakykime, jų užduotis labai dažnai nėra nei laimėti rinkimus, nei kad tas žmogus ten taptų kažkuo, tai pavyzdžiui, sumaišties kelimas. Visiškai. Tiesiog turi tribūną pagal savo kapesį. Apskaitai mes dažnai iki galo nesuprantam, kokie yra Kremliaus tikslai. Tai vienas ir dėl ko mes nesuprantam, nes mes dabar užvilkom savo hybridinio karo teoriją, kuri yra vakarietiška teorija. Taip, taip, taip. Ir jinai su Rusija niekados nieko bendro neturėjo. Nuo pat, gali išsiplėsti truputį iš to klausimo, nes man taip, įdomu. Tai yra hybridinio karo teorija, tai yra vakarietiška teorija, kuri mes ją užtempėm ant savo Rusijos kurpaliaus, bet jinai buvo sukurta tikrai ne apie Rusiją. Ir jinai turi ten savo 9 berods žingsnius, ta prasme, kaip dainama iki karo, tam, kad tą karą laimėti iš esmės arba be šūvio, arba su minimaliais nuostoliais. Tai iš dalies tai yra panašu į tą aktyviosios priemonės, Kremliaus yra ta aktyvinė mėrapriejatė rusiškai. Tai yra panašu šiek tiek, bet totaliai tai tikrai nėra tas pats, nes aktyviosios priemonės Kremliaus jos net nebūtinai yra nutaikytos į tą galimą karą. Tai yra nulatinis vakarų silpninimas. Ir pagrindinis tikslas toks ir yra. Nes, toj teorijoje yra, sakykime, sakau, iki to devinto žingsnio ir tada jau ten turi prasidėti karas. Rusiškoj teorijoje nebūtinai. Vakarietiškoj teorijoje, pavyzdžiui, ten tikrai nėra, pavyzdžiui, kokio nors terorizmo kaip priemonės. Aktyviosios priemonės terorizmą visiškai, tai yra vienas pagrindinių dalykų. Daugybės dalykų, tai yra panašūs dalykai, bet tai yra visiškai netapatus. Ir mes užtraukėme ant savo to kurpaliaus tą hybridinio karo teoriją, mes nesuprantam iš esmės, ką Kremlius daro ir kodėl. Na, vėlgi ten apie kokį nors, turbūt Bačiulis labai norėtų pašnekėti apie kokį nors Trumpą. Tai, Trumpas kaip Rusijos projektas, jis tikrai nebuvo tam, kad, užgrobtą Ameriką. Užgrobtą Ameriką. Arba nieks Maskvoj nesitikėjo, kad Trumpas ten padarys, nežinau, kažkokius sandorius su Rusija tokius, kad jau ten jie kažkur ten laimės. Šrioderizmas. Nes tai iš principo neįmanoma. Įsivaizduok, kaip Amerikoje, kad ir Trumpas, bet kas, gali padaryti, tai yra, kaip ta visa mašina, arba tas deep state, mėgstamas yra, leis bet kokiam žmogui, kas jis bebūtų, atsiribuojam nuo Trumpo, tarnaut Rusiją, o ne savo šalį. Amerikoje tai neįmanoma yra. Nei vienoje demokratinėje valstybėje tai yra neįmanoma, galiausiai gausi kokį nors ten impeachmentą. Mes turim Vokietiją, Mario. Vėlgi. Jeigu žiūrim į Vokietiją, tai prie visos mano kritikos, irgi viešai aš ją reiškiu, čia ne.
Tenais jie tarnauja Vokietijos interesams, nes jie tik tai nesupranta, kad jų trumpalaikis interesas grįžta bumerangu jiems patiems. Taip. Tai čia yra nesupratimo reikalas, o ne tarnavimo Rusijai. Supratau, gerai, gerai. Gerai, dabar kaip, tau netrodo, kad Kremlius ir pats nelabai žino, ko jis nori? Turint omeny, kad visai buvo razruha ir... Ne, jie žino, ko jie nori, nes jie, tik tai mes nesuprant... Da, jie žino, jie tau atsakys iš kart, ko jie nori, jeigu tu paklausi ten prie taurės, rusai sakys tą ir tą, bet ar jie turi tam kažkokį planą, ar jie turi kokį nors nuseklumą, ar jie galų gale turi planą, ką jie darys tada, kai jie laimės? Vėlgi, čia yra, jau tada mes turim pradėti, ką aš labai mėgstu sakyti ir nuolat kartuoju kalbėti apie dalykus, kad mes bandom Rusiją suprasti savo vakarietiškų mentalitetų. Aš ne. Bet dauguma tai. Ir čia yra pagrindinė problema. Nu, čia vat, neseniai toj EBIT konferencijoje tą sakiau, ta prasme, kol mes nesuprasim, kad jie iki šiol gyvena tą vadinamąją zero-sum, game. Tai yra, na, kad jeigu tiek, kiek aš laimėjau, tiek tu pralošė. Mm-hmm. Tai čia esmė yra, ta prasme, viso šito to zyrausam. Tai yra, negali būti. O mes gyvenam jau kaip normali postmodernistinė visuomenė, mes gyvenam win-win. Ir vakarai seniai taip gyvena. Ta prasme, mes dar Sovietų Sąjungoje buvom, ta prasme, čia iš esmės iš to gimė kokia nors Europos Sąjunga. Mm-hmm. Būtent iš to. Ir čia yra mentaliniai dalykai. Mm-hmm. O rusai iš principo to negali suprasti. Nes jie gyvena vat, būtent tam savo 19 amžiaus zero sum game ir viskas. Ir daugybė tokių dalykų. Ir mes, kai pradedam savo vakarietiškų mentalitetų sakyti, kad o, jie čia savo prisišaudė į kojas. Nu ne, jie neprisišaudė į kojas. Čia mūsų supratimu jie prisišaudė į kojas. O jie ten užimdami kokį nors, na, pavyzdžiui, nu, į tą patį Krymą kokį nors užimdami, tai mūsų supratimu, ir dabar ir štai aš irgi mūsų supratimu sakyčiau prisišaudė į kojas, nes pralošė iš esmės visą Ukrainą. Taip. Taip. Pasiėmė Krymą, pralošė Ukrainą. Absoliučiai. O jeigu jie masto ne taip, O jeigu jie masto paprastai, kad jiems ir nusispjauta Ukraina, iš esmės, kurią jie tiesą sakant, būtų norėję, ta prasme, išlaikyti, ir dėl to ir tas karas, ta prasme, dabartinis ir viską, ir jie ten savo tuose planuose turėjo išlaikyti, bet jiems tuo metu reikėjo vienintelio dalyko. Jiems reikėjo išlaikyti tas bazės, karinės bazės, kurios tenais yra. Ir iš jų pozicijos jie viską laimėjo. Mhm. Easy peasy. Gerai, grįžtant prie situacijos, vadinčiau tai penktąją koloną. Kiek mūsų žvalgyba ir saugumas yra pajėgus? Kaip tu manai, kiek jie mato, kas vyksta? Viską jie mato. Aš turiu kritikos dėl, na, kartais dėl metodų, kartais dėl įvairių kitų dalykų, sakykime, būna, kad aš turiu kritikos toms Lietuvos žvalgybos institucijų, bet ką aš, vat, jeigu jau pradėjom apie tai šnekėti, ką ko gero verta pasakyti ir ko, na, tikrai didelė dalis visuomenės, kuri nuolat kažkas atsitinka ir jie sako, tai kur VSD žiūri? Mhm. Ar šiai VSD, aš įsivaizduoju, kaip jos nervuoja, jiegi neturi galių pradėti kitaisminį tyrimą, jie ne tą funkciją. Ir čia tik tai viena iš dalių, ką tu pasakėjai, ir labai gerai, kad tu pasakėjai, dabar prasme, jie įstatymiškai neturi galių. Taip, aš visuoju, sakau, kaip jūs nervuoja. Bet kitas dalykas, čia ir čia apie bendrą supratimą, kas yra žvalgybos ir ką jos daro. Žvalgyba, nei viena pasaulio žvalgyba nėra skirta tam, kad ten kokį nors ten... Kad ir jūs perduodate informaciją aukščiau ir viskas. Ir tada yra politiniai sprendimai. Taip. Arba kriminaliniai. Nu, arba kriminaliniai. Policija mūsų atveju ir prokuratūra tiesiog šiuo metu atrodo kaip neįgalios. Gal aš klystu, gal ten viskas labai protingai daroma, po kapotų ir mes nematom, nežinau. Karbauskis šiais laikais netapo Rodžeriu Watersu, matyt dėl to, kad jis yra truputį protingesnis negu Rodžeriu Waters. Bet jis vis tiek yra tas pats žmogus, kuris kažkada priešinasi mūsų stojimui į NATO, mes to nepamirštam, stojimui į Europos Sąjungą, skalūnams ir panašiai. Bet šiandien jis gudriai tyli. Ką tu apie jį gali pasakyti šitam kontekste? Tai Karbauskis, vėlgi, nu, jeigu tu nenori tapti marginalų Lietuvoj, tu negali atvirai remti Rusijos, nu, kuri pradėjo karą.
Tai o Karbauskis akivaizdžiai nenori tapti marginalų, jis dar turi matyti savo kažkokį vaidmenį. Ir visiškai natūralu, kad jisai... Tu manai, jis turi vaidmenį dar kažką, ne? Nu, sakykim taip. Jisai labai nuolat kalba, kaip jisai ten Rusijoje nebuvė 100 metų, ten, kaip jis su Rusija nieko bendro neturi, tik tai visas verslas turėjo, aš net nežinau, ta prasme, jis dar ką nors be Rusijos verslė turėjo, man įdomu būtų. Nes aš taip suprantu, kad nu, bent jau didžioji dalis yra... Aš žinau, kad jis pranai su festivalį už scenos pradavinėjo kokainą, bet vargu ar tai verslas, žinai. Čia gal hobis daugiau. Nu, aš nekomentuosiu, nes aš to nežinau. Bet esminiai dalykai yra, kad nu, žmogus tai yra žmogus, kuris aš kažkada tai matyt, jisai jis matyt galvoja, kad na, aš čia pasakysiu ir nieks nepasidomės. Tai jo reikia visados tokiais atvejais ypač, kai tie dalykai yra susiję su dar, na, bent pabaiga Sovietų Sąjungos, reikia išsiaiškinti iki galo pradinę istoriją, nes ten dažniausiai viskas ir slypi. Tai su Karbauskiu jisai, vėlgi mes žinom, kas jo tėvas, kolūkio pirmininkas su labai dideliais ryšiais Maskvoj. Ir Karbauskis pats yra papasakojęs, kaip jisai pradėjo savo verslą. Yra čia toks senas armėnas. Tai aš po to pasidariau kaip visada savo tyrimėlį ir vis tik tai, nes Karbauskis matyt galvoja, kad nieks nesinomės, kas tas senas armėnas, nes nebuvo lengva, pripažįstu, nebuvo lengva, bet jis išsiaiškino, kas yra senas armėnas, su kuriuo jisai pradėjo verslą. Tai jisai buvo Sovietų Sąjungos, ne Lietuvos. Sovietų Sąjungos buvęs pabrėžiu, Sovietų Sąjungos komunistų partijos reikalų valdybos pavaduotojas. Reikalų valdyba Sovietų Sąjungoje buvo organas, kuris valdė visą partijos turtą. Tai čia akauntantas mafijos, pavaduotojas. Jo, vadovo pavaduotojas, kuris paskui vėlgi, čia nes jeigu ten koks nors tas pats Karbauskis pradės, bandys ten sakyti, kad aš nesąmonė šneku, tai sakys, ne, jisai buvo ten prekybos atstovybės Vokietijoje, ten vienas. Tai taip, bet aš šneku apie prieš tai buvusi laikotarpį. Tai yra, po to tas senas armėnas, jisai prarado... tas šeimininkas pagrindinis centro komitete prarado pozicijas, pasitikėjimą, ten irgi nuolat gyvykdavo kovos visokias. Ir jisai buvo jau išstumtas su tuo, o tada išstumtas ir jis iš to posto. Bet tada jisai perėjo į būtent prekybos atstovybę, dirbo prekybos atstovybę į Vokietiją. O kaip mes žinom iš vėlgi visiškai aiškių šaltinių apie Sovietų Sąjungos sistemą, visos prekybos atstovybės buvo kontroliuojamos KGB. Tai va čia yra Karbauskio tas... verslo pradžia. Tai daugiau išvados darykitus patys. Gerai. Kita tema. Kaip tu manai, tokie žmonės kaip Ignas Vėgėlė, pavyzdžiui, arba ten, nesakau Janutinė, nes ten, man atrodo, ten jau yra užribis, bet tokie kaip jis, kaip turbūt kažkas iš Sveikatos Teisės instituto, jie dergdami tapino iniciatyvas rinkti aukoti pinigus kovojančių Ukrainai, nedergdami, bet būdami sarkastiški apie tai ir implikuodami, kad tai greičiausiai sukčiavimas. Jie tai daro dėl ko? Dėl to, kad jie negali taip nedaryti iš savo šudinumo, ar tai yra penktoji kolona, ar tai yra sutrikimas psichinis, ar tai yra... Versijos gali, nes čia reikia kalbėti tik taip apie versijas. Mes taip. Tikrai neturim jokių faktų, bet versijos galėtų būti kelios. Bet tu kontekstą žinai, ne? Žinau, aš puikiai tą kontekstą, prasme, ne vieną kartą esu komentavęs, to paties Vėgėlės, tos visus nesąmonės, nes nu, čia jisai stoja vieną gretą su Žemaitaičiu ir aš tai matau kaip vieną bendros kampanijos dalį. Panašu. Tai visą aš tai žinau. Ir versijos gali būti kelios. Ir jos tikrai visas jas reikia svarstyti. Tai yra viena versija tiesiog pigus populizmas, nes tikrai yra šitai nesąmonių krūvai, va tai pasakysiu, vartotojai Lietuvoje.
Nu, yra. Taip, taip, be abejo. Tuo, šitai, būtent šitai, tai daug, palyginus nemažai, daugiau negu ten tų šeimo maršinių, kur jau daug kas atsižegnojo. Tai, kadangi tai yra, na, yra auditorija, kuriai galima tas pasakas sekti, tai, na, pigus populizmas ir tiek. Aš bendram paveikslę išvelgčiau daug gilesnius dalykus ir kadangi tai, man atrodo, pakankamai koordinuota, nežinau, kodėl, aš matyčiau, kad tai, vėlgi, kaip versija, kad tai gali būti Kremliaus sugalvotos kampanijos dalis. Vėlgi, kai aš sakau Kremliaus sugalvotos kampanijos dalis, aš nesakau, kad vėlgi kažkas paskambino Vėgėliai ir sako, kad na, tu ten va taip turi daryti. Tie dalykai yra daromi žymiai subtiliau ir kartais tie žmonės teoriškai gali net nežinoti, kad jie dalyvauja Kremliaus kampanijai. Taip gali būti. Čia ne todėl, kad aš kažką, ta prasme, bandau čia kažkaip nueiti. Taip iš tikro gali būti. Ir, bet tai, ką daro Vėgėlė nuosekliai, man kelia įtarimų dėl jo labai didelių. Ir aš tą savo ten, kadangi aš ten ir advokatų turiu pažįstamų, ta prasme, aš esu tai savo vidiniuose ratuose apie tai rimtai diskutavęs, nors man aiškino, kad taip iš principo būti negali, bet aš turiu didelių abejonių, ar tai yra tik tai dėl kokio populizmo, ar vienai par kitaip, dar kartą pabrėžiu, jis gali to net nežinot, ar jis jau yra įtrauktas į Kremliaus žaidimus. Jis tapo pastaruoju metu tarsi vėliavnešys, toks gerai atrodantis, prakalbantis skirtingai negu dauguma jų. Kaip tu manai, ar jisai eis į rinkimus kokius nors? Kad jisai eis į rinkimus, tai yra visiškai akivaizdu. Tai jis beveik nebeslėpė to. Jo. Tai čia irgi yra, tai yra vienas iš, nors tai galėtų būti ir ta pirma versija, kad tai yra pigus populizmas tiesiog tokiu būdu laimėti rinkimus. Bet bendroji sistemoje, sakau, aš turiu įtarimų, kad tai gali būti jau daugiau negu pigus populizmas. Okay. Paminėjai Žemaitaitį, aš tikrai apie jį nekalbėsiu, bet nuo jo man tiesiasi gyjosi Zuoką, jie su Paulausku vis dar yra trys muškietiniai. Tai paksa. Ir paksa. Vis dar. Gerai, bet aš norėjau pakalbėti apie Zuoką, kuris eina, tiesiog man Žemaitaitis priminė Zuoką, jis eina į Vilniaus merus ir ten dar pas mus eina mūsų aistringas tiesa ir teisybė mėgstantis Danielius Lupšicas, ten eina Vytautas Sinica, ten eina tas, kur pavardės aš niekada neįsiminiu ir neįsiminsiu, nes nereikia buvęs žaliųjų valstiečių dabar Skvernelio vaikinas ir kažkas dar. Savickas. Tu ją prisimeni, ne aš. Tavo favoritai yra kokie nors ir ką tu galėtum pakomentuoti? Nieko nekomentuos, nes čia yra vidaus politika, kurios aš nekomentuoju. Tai aš taip ilgai stengiausiu formulavau. Ne, aš tiesiog laikausiu tą principą, kad būtent, kad nesivelt į, nes man yra svarbu, ką aš darau ir apie ką aš neku. Ir jeigu aš pradėsiu šnekėti apie vidaus politiką, aš tą esu labai seniai priėmęs sprendimą, kad aš nešneku viešai apie vidaus politiką. Aš turiu taip savo požiūrį, tikrai analizuojas irgi. O ką šiuo atveju vidaus politika? Čia tiesiog municipaliteto reikalai? Ne, čia vidaus, akivaizdus vidaus politikos reikalai ir tada prasideda, kad maždaug ten, ko ten manęs tik nevadino. Prasme, ir dabar tebe vadina, prasme, bet tada bent jau nėra jokių vėlgi, prasme, nėra jokio pagrindo sakyti, kad ten aš už vienus, ar už kitus, ar už trečius. Okay. Tai aš dėl to nekomentuoju ir pas tave irgi nekomentuosiu. Tu minėjai rugsėjo 5 dieną LRT straipsnė, tavo buvo paminėta tokia frazė pasakyta Lietuvos Seimo nariai, kurie maždaug, pacituosiu, net laksto į Lietuvą užpūlusios Kinijos ambasadą pasitarti. Ar tu gali pasakyti, kas tai tokia, plačiau apie tai? Tai, va dabar man pavardėjo užkirti. Ir tiesa, tas straipsnis labai stiprus ir įdomus, ir labai rekomenduoju rugsėjo 5 Marijos LRT. Jo, ten apie Kiniją buvo. Jo, jo. Tai, ne, nu tikrai, senatvė, pamirštu, pamirštu pavardės. Tai prisiminsi man, kai parašysiu, aš įdėsiu ją ne, tai aš, kad žmonėms būtų aišku, tai pasakysiu ir atsakysiu į tą klausimą, tai yra Skvernelio šešėlinės vyriausybės užsienio reikalų ministras.
kurio pavardės dabar neatsimenu, bet aš aprašysiu aprašymą. A, subtitruose įdėsiu, kai matosiu. Tai yra žmogus, kuris iš tikro, čia aš neįsigalvoju, jisai bėgo į Kinijos ambasadą pasitarti, kaip čia reikia prieš, nu, jisai sakytų, kad jisai pasitarti, kaip čia tuos santykius atgaivinti. Mm. Aš sakyčiau, kaip jis bėgo, kad jisai bėgo į ambasadą pasitarti, kaip prieš Lietuvą kariauti. Okei, bet čia tavo interpretacija, gal jis iš tikrųjų žmogelis bėgo ten pasitarti vardant taikos? Aišku, nesulyginami dalykai, mm-hmm. bet vis tik tai pabandykim, nu, skirtinguose lygiuose tą modelį pritaikė. Nu, įsivaizduok dabar, ta prasme, Ukrainoje ten koks nors parlamento deputatas nubėga mm-hmm. į ambasadą pasitarti dėl taikos, savo nuožiūrį. Bet ten vyksta karštas karas. Bet pas mus vyksta karas. Nepaisant, koks jis yra. Kinija mums yra paskelbusi karą. Žiaurų karą. Ekonominį. Ne tik. Nu, ne tik. Politinį, informacinį, plačiaja prasme, jau kinišką, hibridinį. Oi, čia yra didžiulis... Cancel culture ir bulinimas. Yra... Didžiulis, ne, ten pas juos tas hibridinis karas yra šiek tiek kitoks negu rusų. Jie tą labai sėkmingai įvykdė. Vat, vėlgi, tam straipsnį aš labai aiškiai sudėlioju, kodėl jie visiškai pralošė. Ir Lietuva čia... Visiems, ką žiūri, Lietuva šiuo metu jau gali skelbti visišką pergalę prieš Kiniją. Kad ir kaip tai keistai skambėtų, aš tai galiu įrodyti ant pirštų. Tai yra visiškai, ta prasme, Lietuva įveikė Kiniją ir tik tai mes dar kol kas nematom pasaulinių antraščių. Bet manau, kad pamatysim. Lietuva visiškai įveikė Kiniją. Tai čia tą reiktų pabrėžti. Aš tada kviešiu ir kviešiu laidas vien dėl to, kad tu optimizmo įputė. Tikiuosi, jis nėra tuščias. Ne, jis visiškai netuščias. Aš leptelėjau cancel culture impromptu. Ką tu manai apie pastaruoju metu tapusi madingą reiškinį, bet kokią kritiką asmenį, kuris nusipelno jos, vadinti cancel culture ir tokiu būdu pritiminėti? Man atrodo, tuo yra piknaudžiaujama. Aš tai vis nesuprantu to dabartinio... Okei. Okay. Kažkas pavadino tai cancel culture, kažkas ten tai laiko kažkokiu reiškiniu. Aš atsiprašau, šito vietu įsiterpsiu. Mano, ne, būkim vien nebeteisingi, toks dalykas egzistuoja. Ir kaip vienas geresnių pavyzdžių cancel culture Lietuvoj, aš suvokiu cancel culture, gerai, kaip aš, nesvarbu, kaip aš suvokiu, bet man atrodo, kad tai yra cancel culture, kai buvo MeToo skandalas ir Šarūnas Bartas, Lietuvos kino kūrėjas, buvo apkaltintas tuo, ką jis darė arba ko jis nedarė. Bet tai niekada nebuvo įrodyta jokiam teisme, o mes kaip vakarietiška civilizacija žinom, kas yra nekaltumo prezumcija. Ir savivaldybė Šimašiaus asmenyje, man atrodo, atėmė iš jo kažkokias kūrybinės dirbtuvės. Va čia yra cancel culture ir čia yra labai blogai. Bet kai cancel culture yra apklijuojama bet kokiu atveju, kai žmogus Gyčio Paškevičio atveju, kai jis atvirai palaikė savo sūnų, kuris varė Kremliaus naratyvą, karo kurstymą iš esmės, kai tokio žmogaus nekvečia koncertuoti, tai valio tokiam cancel culture. Čia mano pozicija. Ne, tai aš iš principo pritariu, aš tik norėjau pasakyti, kad nu, tai jeigu mes, nes mane, taigi, mane lygiai taip pat, kai aš ten kalbu apie kokį nors Savia Solutions, tai mane čia gal jau ir išvestinis, bet mane kaltino tuo pačiu, kad čia yra cancel culture. Ta prasme, kai aš sakau, kad tie žmonės, kuriems yra svarbi Lietuva, Ukraina ir visa tai, kas mums nuo didžiai daugumai yra svarbu, tikrai neturėtų vaikščioti nei į Siemens areną, ne Siemens jau dabar dėja Avia Solutions, nei į renginius, kuriuos organizuoja Avia Solutions Group, nei į visus kitus dalykus. Tai mane kaltina lygiai taip pat cancel culture. Tai mes turime, jeigu mes tą logiką seksim, mano supratimu, mes turime prarasti savo pozicijas. Nes nebegalima. Čia vėlgi, kaip tas politinis korektiškumas, kuris jau virto dabar visiškai apsivertė į kitą pusę ir vakaruose dėl to yra daugybė problemų. Tai ką aš negaliu pasakyti tai, ką aš galvoju, tuo labiau, kad aš turiu pagrindų ir galiu visą tai pagrįsti, ką aš sakau. Taip, kai tai yra dalykai, na, kaip tu paminėjai su Bartu ir tai yra jau atimamos kažkokios patalpos, tai taip, aš pritariu, kad tam jau turėtų būti kažkoks rimtas pagrindas. Ne. Buvau čia Klyzo koncerte, pasirodyme ketvirtadienį ir jis tą irgi pažymi kaip šių dienų problemą ir sako, jis kalbėjo apie juodą humorą ir sako, o gal aš turėčiau sakyti spalvotas humoras?
Gerai, eikim toliau. A, tai Avia Solutions Group. Neišvengiamai mes priartėjom prie tos vietos, kurios tas paklausiu, ar Marius Laurinavičius užsipuldamas Anušauskinę, neperlenkė lazdos nuoširdžiai. Sukėlė didelį sąmyšį. Buvo ašaros, tai... Kas matė? Nežinau. Aš mačiau. Na, žiūrėk, Mariu, nu, mes esam visi vienoj pusėje. Ir Anušauskas, ir jo žmona, ir no. tu, ir aš. Nu, no. Ir ar reikėjo taip stipriai trenkti? Aš tik klausiu. Tai ne, tai tu gali klausti ir gali mane užsipulti, jeigu nori. Ta prasme, nes, nu... nu, tu aukštesis žmonės. nes aš manyčiau, kad jeigu aš kažką užsipuoliau, jeigu, taip. Tai tada Anušauskas mane irgi užsipuolė. Nu, jisai davė gražos. tai ne, čia yra rimtesni dalykai ir aš iš tikro nieko aš neužsipuoliau, nieko nepasakiau, kad Anušauskas yra kitoj pusėje, pavyzdžiui, ar net Anušausko žmona yra kitoj pusėje. Pasakai, kad taip neturėtų būti, tiesa? Aš pasakiau, kad taip neturėtų būti ir aš netgi paaiškinau, kodėl, nes po to, kai visa tai kilo, man tiesą sakant, jau buvo pradėję atrodyti, kad mes bent jau tam lygį, kuriame yra Anušauskas ir Anušauskinė, tą turėtumėm suprasti. Ir todėl, va, ta prasme, man šiek tiek buvo keista tas visas, na, Anušausko reakcija ir panašiai. Panašu, kad nesuprantam, tai aš po to parašiau vėlgi Facebook'e pakankamai ilgą tokį neatsakymą, nes ten aš neturėjau į ką atsakinėti, aš tikrai nemanau, kad aš kažką užsipuolu. Kas tai yra? Esminis dalykas, tai yra, vėlgi, ten aš netgi rėmiausi jau moksliniais dalykais, kas yra, pavyzdžiui, reputacijos plovimas. Čia moksliniai dalykai, čia nebe kažkokios ten mano įžvalgos, bet tai kas yra reputacijos plovimas. Tai mano įstikinimu, būtent Avia Solutions Group, va, kodėl ta istorija yra svarbi, kad Anšauskienė nuėjo į renginį, net... Ir čia va, esminis momentas. Jinai ne šiaip nuėjo į renginį, kuris buvo rengtas Avia Solutions Group patalpose. O jinai nuėjo į tą renginį ir reklamavo Avia Solutions Group. Jinai nusifotografavo ir visuose ten, kur ten Facebook'e galima įdėti ten, kur aš esu Avia Solutions Group, bet esminis dalykas dar ne tas. O kokia faina, nu, ten netoks žodis man ros buvo, yra Avia, ten kaip tas, ta prasme, ten ne Solutions Group, ten yra kaip tas Avia miestelio, ten tas pavadinimas, bet tai yra jų. Ne. Kokia faina erdvė. Tai yra reputacijos plovimas. Tai yra, net jeigu, ir aš tiesą sakant, net nesakau, kad jinai tai supranta, Janušausko žmona. Taip. Bet net jeigu tai jinai nesupranta, tai vis tiek yra reputacijos plovimas. Ir tai yra, mano supratimu, tai yra didžiulė problema, jeigu tokie žmonės kaip Anušausko žmona tai daro. Ir vėlgi, aš manyčiau, kad Anušausko žmona ir pats Anušauskas turėjo galimybę užuot, vat, sukėlę vat, tą, kad ten apie ašaras, kurių nieks nematė, na, gal ir buvo jos, aš nesakau, ta prasme, bet... Nebūk švelnesnis mamai jaunai. O... Jį galėjo apsiverkti. Nu, Mariu, nu, baig. Dėl ko? Dėl to, kad, ta prasme, Laurinavičius parašė kažką... Taip, nes tu tavo žodis svarus, tai buvo vieša ir aš pilnai tikiu, kad jį apsiošarojo. Ta prasme, nereiktų šitoj vietoj, žinai, sarkazminti. Na, gerai, sakykim taip. Bet tai yra mano nuomonė. Ta prasme, aš manyčiau, kad tai yra viešųjų ryšių triukas. Bet tai yra mano nuomonė, aš irgi aš negaliu sakyti, tu prasme, galbūt. Bet esmė yra, mes, kadangi iš esmės tikrai reikia šnekėti apie tos dalykus, tai jeigu pati Anušauskienė ir Anušauskas būtų sureagavę, pavyzdžiui, tu prasme, paprastai, nes visi gali padaryti klaidą. Ir aš tikrai niekados nesakysiu, kad vat, o jeigu tu esi Anušausko žmona, tu negali padaryti klaidos. Visi gali padaryti klaidą. Bet kas iš to gavosi? Kad klaidos niekas, ne tik nepripažino klaidos, nes mano įstikinimu, čia yra didelė problema, iš tiesų, tai yra didelė problema. Ne tik nepripažino klaidos, pradėjo ten aiškinti visokias nesąmonės, kad, nu, ir čia nebūsiu jautrus, tai yra visiškos nesąmonės, žmogus Lietuvoje gyvendamas negali nežinoti vienintelės patalpos turbūt pasaulyje, nu, gal ne pasaulyje, bet Europoje, kur stovi lėktuvas, tikras. Kad tai yra Avia Solutions Group, nu negali, tikrai negali.
ir pradeda aiškinti, kad aš nežinau, kur aš nuėjau ten ir panašiai. O galėjo paprasčiausiai, aš padariau klaidą. Ir kartu su Anušausku pasakyti, žmonės, nedarykit tokios klaidos, neplaukim reputacijos, nu, kitais žodžiais, savais. Gerai. Gerai, žinai, kuo geras mano kanalas yra, Mariau? No. Tuo, kad mes neribuojame laike ir skirtingai negu kanalas, kuriame aš dariau laidas anksčiau Žinių radijas, kai buvo ribuojame laike ir ne visi klausimai būdavo užduodami žmonių, kurie rašo to klausimus. Čia mes juos išnagrinėsim visus, gerai? Gerai. Eikim tada iš eilės. Darius Brekys, prie to paties, ar jau paspaudėt vienas kitam ranką su kam ministru? Tai, kai tik susitiksiu ir paspausiu, aš nematau, vėlgi, aš tikrai matau, va čia labai trumpai, bet atsakysiu, aš tikrai matau Lietuvoj problemą, kad mes esam nepakantus kritikai, kaip tokiai. Mhm. Jeigu aš sukritikavau net ir, nežinau, bet ką, ta prasme, nu, o geras pavyzdys. Ir čia geras pavyzdys, tas gerasis pavyzdys. Aš tikrai, kas mane seka Facebook'e, tikrai žino, kad jau ne vieną kartą pastaruoju metu sukritikau Jekilaitį, Edmundą. Mm-hmm. O galima trumpai dėl ko? Dėl tos pačios Avia Solutions Group, kuris dalyvavo savo, nu, aišku, tai yra jo nauja darbovietė, bet aš manyčiau, kad lygiai taip pat, nes jisai tikrai supranta. Supratau, gerai. Jisai irgi reklamavo tuo pačiu savo, ne tik buvimu, bet ir nuotraukom reklamavo tą Avia Solutions Group areną. Tai vat, aš lygiai atkreipiau dėmesį į Jekilaitį. Gerai. Plus prieš tai buvo, prieš tai buvo, kai jisai kažkodėl, na, vėlgi, mano nuomonė labai negražiai užsipuolė tuos žmonės, kurie organizavo protesto akciją prie Vokietijos ambasadų. Mm-hmm. Ir aš į tai sureagavau, vėlgi ten jo buvo. Jo buvo, ką jisai turi meni, kad čia mūsų sąjungininkas, bet kokia apie nereikia. Ne apie tai, prasme, jei, vėlgi, kiekvienas turim, ir tuo mes su juo sutarėm, prasme, kad mes galim nesutikti, ta prasme, mūsų gali būti visiškai priešingos nuomonės. Mm. Bet tuo atveju mano požiūrį jis labai negražiai užsipuolė tos žmonės. Aš nekartosiu ten tų jo viešai parašytų žodžių, bet jis labai negražiai jos užsipuolė. Tai vėlgi, tai buvo du atvejai. Prieš kelias dienas bit konferencijoje mes su juo sutikom, jis vedė pokalbį, mes ne tik paspaudėm rankas, mes normaliai bendravom ir toliau bendrausim. Tai va čia yra, mano supratimu, nuo to, kad mes vienas kitą kritikuojam, mes netampam priešais, nežinau, kažkokiais, tai vat vėlgi, kitą kartą, kai tikrai bus už ką pagirti Anušauską, nepaisant to, kad jisai, sakykime, jeigu aš užsipuoliau jo žmoną, tai užsipuolė mane, aš tikrai jį pagirsiu. Tikrai pagirsiu. Gediminas Babčionis, ar nesvyra rankos matant mūsų institucijų neveiksnumą tam tikrų personų organizacijų atžvilgių? Ar valstybinės institucijos turėtų labiau kištis neskaidrų verslą sąryšiais su rytų valstybėmis, bei trumpinti piktybinius veikėjus, bei per daug įsijautusius naudingus idiotus? Mes kalbėjom truputį apie tai, bet čia jis turime nei daugiau neskaidrų verslą ir mūsų teisėsaugų požiūris į tai. Čia yra du klausimai. Vienas klausimas, į kurį galiu atsakyti, taip mes neišnaudojam dabartinių. Visas institucijas įmant, ta prasme, mes neišnaudojam visų įstatymo teikiamų galimybių, pabrėžiu. Nes aš būsiu pirmas, tikrai, jeigu mes kažką darysime neįstatymiškai, aš būsiu pirmas, kuris pasakys prieš. Nes vienas Kremliaus tikslų, ir čia vėlgi, čia nėra kažkoks mano išsigalvojimas, vienas Kremliaus tikslų padaryti mus tokius pačius, kaip jie yra. Tai jeigu mes žengsim tuo keliu, kad mes su Rusija kovosim mūsų demokratijos sąskaitą, tai mes tik tai Rusiją arčiau, greičiau Rusiją atvesim į Lietuvą. Visiškai sutinku. Tai čia yra tikrai labai svarbus dalykai, bet mes neišnaudojam ir tikrai neišnaudojam įstatymo teikiamų galimybių. Nes mes turim įstatymus ir jų privalom laikytis, o iš tiesų labai dažnai jie yra kažkodėl netaikomi. Tai čia yra problema. Antras dalykas apie neskaidrų verslą. Tam reikia įrodymų. Be abejo, be abejo. Ir čia, ir vat šita klausimo dalis yra duokit įrodymus. Vėlgi, apie tą patį kalbėjau ir kalbėsiu apie Avia Solutions Group. Aš neturiu įrodymų, kad tai yra neskaidrus verslas. Aš apie visai kitus dalykus šneku. Taip, mano įsitikinimu. Bet vėlgi,
yra, čia jau yra pagrindas. Čia yra nebe mano kažkokias, grįžtant, pavyzdžiui, prie to paties Anšausko, labai trumpai, čia ne mano įžvalgų. Jeigu tai yra bendrovė, kuri teismo sprendimu pripažinta grėsme Lietuvos nacionaliniam saugumui, na tai ir požiūris turėtų būti. O tai teismas daro, ar teismas atmetė jų kokį nors protestą? Nes tą dalyką daro VSD ir AUTD. Jo, bet jie kreipėsi į teismą ir teismas patvirtino, tai yra teismo sprendimų pripažinti. Geržinis dalykas. Gerai, eikim toliau. Artūras Bulavko, galit žmonės apšviesti... čia net apie tai, apie naują laidą galiausiai. Taip, ir dar... Gerai, Leukadijus. Ar jei muštumėte su Audriumi Bačiuliu, kuris laimėtų? Nu, aš manau, kad aš geresnės formos. Man taip atrodo. Bet aš išėriu proteinai, žinok, ir polonio. Andrius Kvet, ar yra tikimybė išvysti Kauno mėrą, skrendantį per daugiabučio langą, neįvykdžius Zadanijų Lietuvoje? Klausimas komiškai skamba, bet čia turbūt aliuzija į tą, kas neseniai išlėkė. Ten, man atrodo, kažkas su Lukoilu buvo po langą. Tai... Tik tai vėlgi, aš, kadangi aš labai visados konkrečiai mėgstu šnekėti, aš manau, kad būtent ta konkreti istorija su tuo Maglovas Lietuvos. Marlon Brando. Žodžiu, tas Lukoil atstovas, kuris ten neva iškrito pro langą, nors nieks nežino, ar jis iš tikrųjų iškrito pro langą, nes kita versija yra, kad niekur jis neiškrito. Aš labai abejočiau, kad tuo konkrečiu atveju, nors visos kitos žmogžudystės, kurių čia virtinė yra pateikta kaip savižudybės mano įsitikinimu ir yra žmogžudystės šiuo atveju, aš labai abejočiau, ar tai iš tikrųjų galėjo būti žmogžudystė dėl poros priežasčių. Vienas dalykas, paskui paaiškėjo, kad būtent tą dieną, nes tai pasirodo ta pati ligoninė, kurioje numirė Gorbačiovas ir Putinas atvažiavo ten su juo atsisveikinti, visi matė turbūt tos kadrus, kai jisai pasakė, kad aš nedalyvausiu laidojus, nes neturiu laiko, bet atvažiavo į ligoninę atsisveikinti. Mm. Tai yra ta pati diena ir ta pati ligoninė. Mm-hmm. Įsivaizduokit, Putinas atvažiuoja, turbūt maždaug įsivaizduojam, kaip tenais knibžda visokių agentų tenais ir visa kita, ir toj pačioj ligoninėje kažkas sako, ai, nesvarbu, kad čia tie agentai knibžda, vis vien išmesim kažką pro langą. Čia yra vienas dalykas. Antras dalykas šiaip nebetitinka, kažkada atitikdavo, šiuo metu nebetitinka braižo. O šita kriminalinė grupuotė, ar tiksliau daug kriminalinių grupuočių, kurios yra Rusijos valdžioje, jos tikrai turi savo braižą. Tai išmetimas pro langą ligoninėje ypač visiškai netinka braižą. Tai va, bet klausimas buvo apie Kauno merą. Tai apie tai, kad Kauno meras kelia milžinišką grėsmę Lietuvos, ir aš nebijau to žodžio, milžinišką grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui, aš pradėjau šnekėti ir rašyti 18 berods metais, kai visi pats Kauno meras tada, kaip ten pasakė, aš tiek neišgerčiau, kad šnekėčiau tokias nesąmonės kaip Laurinavičius. Mm-hmm. Tai vat praėjo kiek čia metų, ketveri, man rodos, metai, maždaug visi gali matyti, kokios ten buvo nesąmonė. Tai aš manau, ir toliau manau, kad jisai būtent čia yra jau nebe jo išėjimo ar neišėjimo iš Rusijos klausimų. Jisai kaip žmogus dalyvaujantis politikoje, čia būtent dėl to, asmeniškai dėl savo ryšių Rusijoje, apie kuriuos aš irgi ir visai neseniai rašiau, jau konkrečiau, kelia milžinišką grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Tai klausimas buvo, ar gali iškristi. Ne, aš manau, kad žmonės, kurie kelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui dėl ryšių su ta pačia Rusija, jie nekritinėja pro langus, nes netokie jų užduotis yra. Mantas Dromantas klausia, kokios grėsmės kyla Europos šalims šią žiemą su tokiomis energetikos kainomis? Grėsmės kyla ne dėl pačių kainų. O čia reiktų suprast vieną labai svarbų dalyką. Pačios kainos jos taip, jos aišku provokuoja ten visokius socialinius neramumus ir protestus ir ką tik nori, bet tai nebūtų problema. Problema yra, kad be objektyvių priežasčių, tai yra nors tas pačios Rusijos sukelta, bet yra dar ir tas aktyviosios priemonės,
kurias, na, mes staiga pamiršom. Atėjo Ukrainos karas, na, gal iš dalies ir natūralu, bet mes prieš karą mes apie tai kalbėdavom, nu, kas antrą dieną, mažų mažiausiai turbūt. Dabar mes tai pamiršom, to lyg nebėra, dabar viskas yra tik tai Ukraino ir fronte. Ne, nieks nesibaigė. Mhm. Ir vėlgi, tai, kas dabar jau vyksta Lietuvoj, tai yra, na, šiek tiek aptarėm Gražulis ir Vėlė. Ne, aš kalbu apie jau, kadangi tai susieta su energetika, ta prasme, tai aš kalbu būtent apie energetiką, ta prasme, tai Gražulis ir šitas Sigitas, kaip jisai, Paulauskas jo. Jeigu kas nors mano, kad čia yra atsitiktiniai dalykai, kad jie staiga chorų pradėjo kalbėti apie Astravo elektrinę, tai aš galiu pasakyti, kad aš taip nemanau. Mhm. Tai vat, ir tokie dalykai vyks visoje Europoje, visur, kur tik įmanoma, vyks ne tik tokie dalykai, mano įsitikinimu, būtent Rusija sugriovė Italijos vyriausybę buvusią, kuri buvo na, neįtikėtinai pro vakarietišką ir nedraugišką Rusijai ir po kitų rinkimų. Čia tai kas prieš Dragį buvo, ne? Ne, čia Dragis. Dragio vyriausybė buvo tik labai išskirtinai tokia proeuropietiška Italijai. Nors šiaip ta prasme, tai Italijos vyriausybės jos pakankamai proeuropietiškos, bet nu, sakykime, nedraugiška Rusijai. Išskirtinai nedraugiška Rusijai. Tai jinai buvo sugriauta, mano įstikinimu, vėlgi negaliu aš čia padėti ant stalo kažkokių įrodymų, bet mano įstikinimu iš to, ką aš žinau ir kaip aš tą analizuoju, tai visiškai Rusijos sugriauta. Okay. Ir manau, kad turės Italija prorusišką vyriausybę. Tai yra pakankamai didelė rizika. Turim Orbaną, atsiras Italija, dar kažkas. Tai žodžiu, tas politinis lygmuo, verslas bus visiškai įtrauktas į tuos dalykus. Na, žodžiu, tikrai rizikų daug, labai daug. Bet aš manau, kad atsilaikysim. Vis tik tai šį kartą šitą bendrą padėtį, kaip aš matau bendrą padėtį, aš tikiuosi, kad atsilaikysim. Okay. Aš atsiprašau, iš Italijos labai neišmanau, man kažkaip svetma žiūri. Toliau man tas, kaip manote, koks bus Putino likimas, jeigu Ukraina atsikovos visas okupuotas teritorijas? Aš pasakęs, net nebūtinai dėl to atsikovojimo. Dar prieš karo pradžią esu viešai pasakęs, tai yra būtent tada, kai jie pripažino tas respublikas. No. Tai vat, kai tą Luganską ir Donetską jie pripažino, aš esu viešai pasakęs, kad tai yra Putino režimo pabaigos pradžia. Tai visiškai neatsisakau šitų žodžių. Aš manau, kad jeigu įvyks taip, kaip prašo, tai yra, kad atsikovos visas teritorijas, tai ta na, pabaiga gerokai priartės. Jis ir dabar artėja, ten vyksta tikrai didžiulės kovos. Kremlių turime, po kapoto, ne? Na, ne viskas yra Kremlius Rusijoje. Na, vėlgi, nu, čia yra tas. Nu, aš kolektyvinis Kremlius. Jo, bet net ir apie kolektyvinį Kremlių, nu, vat, man tai yra didžiulis rodiklis, kol kas aš negaliu iki galo, vat, sakykim, pasakyti, dėl ko. Bet kad ten vyksta kažkas na, nerealiai svarbaus ir didelio, yra Dugino dukros nužudymas. Nes kodėl? Dugino dukros nužudymas, irgi esu parašęs didžiulį rašinį, paaiškinau kodėl, tai trumpai galiu pasakyti, kadangi na, tai yra susiję iš esmės su terorizmu, tai vykdė Rusijos spec tarnybos 100%, net klausimo, iš viso, ta prasme, tikrai drįstu sakyti, 100% tai vykdė Kremliaus spec tarnybos, todėl, kad jeigu tai, vat kaip jie skelbė ten bet kokią versiją, tai jie skelbė ten, kad ukrainiečiai, aišku, nesąmonės, bet kas, jeigu, sakykim, tai būtų, na, jeigu jie nežinotų, kas padarė, jie negalėtų skelbti nesąmonių, jiems reikėtų tikrai normaliai tirti, nes tai yra grėsmė visam elitui. Jie vietoj to, kad tyrė, nes akivaizdu, kad jie, ta prasme, aš ten buvau irgi į tam straipsnį ir esu kalbėjęs, ta prasme, viešai paaiškinęs, ta prasme, tai, ką jie paskelbė, tai yra totali nesąmonė, ta prasme, ir čia dar vienas rodiklis, kad jie iš tiesų, jie specialiai tą daro.
Nes jiegi supranta, kad, kad kiti irgi nedurni, ten jų žmonės tai durni, bet kiti irgi nedurni. Nes ką jie paskelbė? Jie paskelbė, kad nužudė ukrainietę su kiek ten 11 metų vaikų, man rodos. Su Lugansko ir Donetsko simbolika mažinas. Bet, bet esmė yra, ta prasme, ir čia, čia tą reikti iš tiesų tiems vat, žmonėms, kas duomės, reiktų suprasti. Tam, kad įvykdyt, ir aš čia, čia jau net nebe mano išvalgos, aš tikrai konsultavausi su žmonėm, kurie tą žino tiksliai. Mhm. Tam, kad įvykdyt tokią na, operaciją, reikėtų mažiausiai 7-8 žmonių, čia pačiu geriausiu atveju, kadangi tai yra mėnesio laiko operacija pagal jų šnekėjimą, tam reikėtų kelių dešimčių žmonių. Mhm. Tai yra vienam žmogui, dar aš nekalbu apie tai, kad su vaiku, kuris ten irgi buvo, tai yra iš principo neįmanoma padaryti. Iš principo. Hulina. Ten buvo kažkoks atviras renginys. Aš atsiprašau už naivumą, aš čia truputį provokuoju. Ne, ten yra, taip, ten yra atviras renginys, bet tu įsivaizduok, tai prasme, pirmas dalykas, tai prasme, tai kai mes kalbam apie tokius dalykus, ir, ir jeigu tai yra, na, kad kažkoks, čia du skirtingi dalykai, tai prasme, kad kažkoks beprotis, staiga sugalvojo savadarbę bombą ir padėjo po tą mašiną, tai būt gali. Bet jeigu tai yra ypač priešiškos valstybės, Ukrainos, pavyzdžiui, ar ten Lietuvos, ar nu, bet ko, ta prasme, kažkokia specoperacija, tai iš principo neįmanoma, nes, nes mes, nepa, nu, mes pamirštam dalykus, ta prasme, yra Rusijoje kontražvalgyba, kuri veikia žiauriai gerai, kuri turi savo metodus, ta prasme, ir tą pripažįsta vakariečiai visi, kad jų... Iš turėtų dalykų, kas pas jos veikia gerai, tai yra žvalgyba ir kontržvalgyba. Ir daug kas sako, kad kontržvalgyba veikia geriau net negu. Okay. Ta prasme, tam įvykdyti, na, tai yra iš tikro, ta prasme, aš sakau, aš profesionalų klausiu, aš klausiu, ta prasme, mažų mažiausiai... Tu turi, kad tam buvo apsaugos, buvo kontržvalgyba, be abejo, pirmoje eilėje, taip. Tada, prasme, tau po toj pačioj vietoj vienas žmogus to negali padaryti, nes, nes jeigu tai nėra beprotis, kuris tiesiog, okay. prasme, tai kažkas turi, prasme, vienas žiūrėti, kad nieks neteitų tenais kitas Supratama. Būti ten. Gerai, Mario, aš suprantu, jo. Tai, o aš atsiprašau labai... Aš dar, dar vieną dalyką, prasme. Tu žiūrėk, kad pas mane galima kalbėti, kiek nori. Jo, tai jie, kokių nesąmonių jie prišnekėjo. Nu, nežinau, žmonės turbūt, kurie bent filmų žiūri apie šnipus, ta prasme, žino, kad viena mašina sekti, nesvarbu, kiek tu ten kartu keisi numerius, iš principo neįmanoma. Iš principo, ta prasme, nu, tai yra... Nu, tai, mes filmuose matom, kad viena sustoja, tai no, čš, dabar kita no, važiuoja. No, tai sakau, tai, bet tai yra, tai, tai yra rimtai, ta prasme, iš tikrųjų, jie, nu, čia... Ir jie iš tikrųjų paskelbė va tokias nesąmonės, užuot tyrė. Tai reiškia, ta prasme, jie viską žino, jie viską žino, kas padarė, ir vietoj to, kad, prasme, iš tikrųjų ten kažką tirtų, savo tiesiog paskelbė, o versija atidirbta iš nau, ir ką reikia suprasti, prasme, versija atidirbta iš anksto. Nes, nu, gyvsint, prasme, reikia ten turėti ten tuos kadrus, kuriuos parodė, kaip ten katina veža pagadinį. Teroristė katina veža pagadinį. Katina vardo nesako, gerai. Nu, žodžiu, tu prasme, tai versija atidirbta iš anksto, šiaip yra visiška nesąmonė. Nu, tai aišku, tu prasme, jie viską žino, bet negaliu sakyti, ką tikrai, aš turiu informacijos, kuri visiškai patvirtina, kad tai yra, na, sakykim, tu prasme, ne kas, aš tikrai nežinau, bet iš įvykio vietos, tu prasme, kad tai yra visai kiti dalykai. Tai aš esu 100% įsitikinęs, kad tai yra jų spec tarnybų darbas. Bet o kaip tu manai, taikinys buvo dukra ar duginas? Dukra. 100%. Mhm. Ir o tu gali logiką paaiškinti? Ne, tai dzikas kakai. Ne, tai va čia ir yra esmė, dėl ko aš ir norėjau pasakyti, kad prasme, ten vyksta kažkas labai labai rimto. Nes čia ne tik dykas. Čia yra signalas impersams iš kažkokių jėgų? Aš sakau, ko aš nežinau, aš tikrai nespekuliuosiu, aš tuoj pabaigsiu, bet esminis dalykas, ką tikrai, ta prasme, nu, kas netiek domisi tą Rusiją, ta prasme, pagal jų kriminalinį kodeksą, nes ta valstybė yra pastatyta visiškai na, ant kriminalinio kodekso, ten tų visų paneškių. Taip. Vaikai yra neliečiami. Mhm. O taikytas 100% į Duginą,
Dėl to, Darija Duginą, prasme, dukra. Taip. Dėl to, kad net pagal viešą informaciją, tai yra nuotolinis sprogmuo. Ir tai nebuvo, kad na, staiga jinai atsisėdo prie vairo, ten kažkas kažko nespėjo. Nes tai, mes žinau iš mas medijos, kad ten atsitiktinai jinai sėdo už vairo, kad turėjo Duginas važiuoti. Ne. Jinai Duginas, kai kuriais, aš šito nežinau irgi, bet kai kuriais duomenim net nevairuoja. Tai net jeigu ir, net jeigu ir jis būtų ten važiavęs, tai jis galėjo tik ant tos galinės sėdynės važiuoti. Mašina ten irgi jos yra, ten su tuo ar jis sėdo, ar nesėdo, ten visai kita istorija. Gal ir galėjo sės, gal ir turėjo, bet vėlgi jie viską matė. Tokiais atvejais, bet kas, bet darant... Abort komandas būtų. Taip. Ta prasme, jeigu tai yra, nu, tai yra nuotolinis sprogmuo, tiesiog ne. O tai yra, sakau, tai nėra, kad net ir išvažiavus iš aikštelės, nu, ten kažkas nesuveikė visiems sprogo. Tai jinai pavažiavo, kokį 10 minučių gal pavažiavo ir tada žinojo kur, kaip ir kada ir ką sprogdin. Tai va, tai ko mes nežinom, kodėl. Kodėl būtent, kas ten įvyko, tai tikrai aš net nesimsiu spekuliuoti, bet kažkas įvyko labai rimto, nes jie patys jau tai darydami net savo tas ribas iš esmės peržengė. Reiškia, kažkas, dėl ko jie tą darė, irgi na, įvyko labai rimto. Kiek jie yra pajėgus, čia nuėnant į šoną truputį, kad jau kalbėjo apie tikrai profesionalią žvalgybą ir kontražvalgybą ypač, o tu nebijai, pavyzdžiui, čia? Vilniaus gatvėmis vaikščiot. Ne. Kodėl? O kodėl turėčiau? Nu, maža kas. Kas čia Babčenko, nes jinai pasakojo, koks yra prastas tų silovykų žinojimas apie internetą ir kaip pavyzdį pateikė, kad jie žiauriai sumušė iki invalidumo vieno, o kitą nužudė blogerius, kurių subscriberių skaičius buvo ten dešimtimis, ne tūkstančiais, ne milijonais. Ta prasme, jie gali būti tokie pikti, kad gali užmušti ar sumušti bet ką, kuris ne. Aš nežinau tos istorijos, ta prasme, bet čia aš nesutikčiau su Babčenka, aš manyčiau, kad nu, vėlgi ten reiktų gilintis. Aš netikiu. Ta prasme, jeigu kažkas kažką sumušė, matyt greičiausiai ne dėl to. Nu, vėlgi, šitas režimas, jis yra ciniškai racionalus. Nenurašyk tų žemesnių grandžių, išprotėjusių majorų, tarkim, kurie savo iniciatyvą ima ir ten ką nors padaro. Pavyzdžiui, oi, aš čia esu TV Laurinavičius, esu minė už Dajėl, žinai, atvažiuoju čia į Vilnių. Tai kam, ne, tai tada mes pradedam eiti į tokius dalykus, kad, nu, kokio čia majoro reikia. Nu, yra ten koks nors beprotis, kuriam nepatinka ir nebūtinai rusas ir... Ir lygiai tą patį gali padaryti. Nu, gal, tai, bet majoras būtų labiau kvalifikuotas padaryti ką nors. Ai, nu tai, bet jeigu mes dabar apie tokius dalykus pradėsim šnekėti, tai tada tu irgi turėtum ten labai bijoti kažko, nes tu irgi daug kam nepatinki. Aš vaikštau, žinok, aš iš vis nevaikštau mieste. Jeigu aš būdu mieste, tai mane vežioja plininiam narve, neperšaunamam, kaip popa. Ir tas pats man tas dar klausia, paskutinis klausimas iš jo, kada gali pradėti normalizuotis energetikos kainos? Čia kaip ir ne tavo sfera, bet vis tiek turbūt žinai kažką. Aš supašau, kad čia visai tavo sfera, nežinau. Ne, aš nespekuliuosiu, aš panau, kad jos, vėlgi, aš net ne savo, vat, pavyzdžiui, toj pačioje bit konferencijoje, kur mes dalyvavom, Mauricas buvo ir jis labai, mano galva, labai teisingai pasakė, kad tas procesas jau prasidėjo ir jis na, labai, labai aišku argumentą pateikė, kad Rusija nu, paskutinį tą savo kozirį metę uždarydama Nord Stream'ą, tada kainos nepakilo, pakrito. Ir iš tikrųjų, ta prasme, bendrai aš sutikčiau su ta, kad jos pradės stabilizuotis, tai vėlgi ten gali būti dar visokių ir šoktelėjimų, ir, bet na, mes turim paprastus, ta prasme, turim žinot paprastus skaičius, kai Europa jau dabar yra užsipildžiusi savo saugyklas 85%, kas yra mėnesių bedrots anksčiau, negu net planavo pagal krizės scenarijų, nu, natūralu, kad iš esmės ta krizė tokia, jinai baigėsi, dar nesibaigė, bet baigėsi. Ir kuo toliau tuo Putinas, nes vėlgi, reik suprasti keletą dalykų su ta energetika, didelė dalis, didžioji dalis tai yra Putinas su savo
karais, bet yra kita dalis, na, kur ne, ne Putinas, čia yra visai kitos objektyvios priežastys ir na, tai žodžiu, jie nerėti, kad daugiau nesileisiu, nes tikrai čia nėra mano tema, aš domiuosi, žinau, bet aš palieksiu profesionalą. Gerai. Paulius klausia, ir čia jau mes prieinam prie to, ką tu matau, kad norėjai pakalbėti apie, ką Marius galvoja apie Jurijų Švecą ir jo teorijas, kad Jermakas dirba rusams. Jei Marius neklausė šeštos Švecą laidos, tai dar platesnis klausimas, ar gali buvęs KGB / FSB agentai atsiversti vakaruose ir dirbti prieš Rusiją. Ir klausia panašaus klausimo Herkus Montemin, kokia Marius nuomonė apie Andrijį Jermaką, Jurijų Švecą įvardė kaip Trojos arklį už Ukrainos vadovybėj. Ir apie Jurijų Švecą. Turim dar kokį 10 minučių. Turim kiek tik nori, aš sakau, čia yra mano kanalas, mes galim kalbėti kiek norim. Nes čia ilgiau reiktų pašnekėti, nes čia yra daug niuansų, kuriuos reiktų ir pasakyti. Tai apie Švecą. Taip. Aš visada ir toliau liksiu prie tos pačios nuomonės ir aš pats įtariai vertinsiu visus, kurie yra dirbę KGB. Nesvarbu kiek. Taip. Tarp, būsiu nebūna. Ne. Aš turiu netgi asmeninį, nu, vėlgi ten gal ne visai taip tiesiai, bet asmeninį pavyzdį ir žmogus, sakykime, kuris yra vienas iš mano mokytojų apie šitą režimą, iš kuriam aš tikrai labai daug dėkingas. Gali pasakyti kas? Ne, negaliu. Okay. Žmogus, kuris, na, asmeniškai jisai nebuvo pats KGB, bet jisai, na, sakykime, jo tėvas buvo labai aukšto rango KGB, jisai irgi toj sistemoj, pačioj sistemoj, ne pačioj KGB, bet sistemoj buvęs. Jis savo pavyzdžių visą tą praėjęs ir jisai buvo vienas iš mano mokytojų. Prasme, ir ne tokių, kad ten maždaug aš tau pasakiau, va čia ir tikėk. Prasme, net ten atvirkščiai buvo. Prasme, jis iš tikro man daug ką papasakojo, daug paaiškino. Iš pradžio aš jam pasakiau, kad tai yra sąmokslo teorija, pats pasakiau. Šis seniai labai seniai buvo. Tada jisai man sakė, žiūrėk, sako, aš matau, kad tu supratimą turi. Supratė. Nu, apie Rusiją jau taip, čia, ne tik bendrą, tai prasme. Sako, aš tau paliksiu pačiam. Sako, tu tą schemą, sistemą, ten tuos pagrindinius faktus žinai. Sako, tu nagrinėkis taip, kaip tau atrodo. Tai prasme, ten galim pasišnekėti. Ten... Palikus savieigiai. Jo. Ir, nu, po poros metų aš supratau, kad... Nu, tiesiog iki smulkmenų viskas yra taip, ta prasme. Ir tas žmogus jau gyvena vakaruose, ką aš žinau, virš 20 metų. Ta prasme, tai didesnio europiečio už jį, Europoje jis gyvena, ta prasme, sunku būtų surasti ar pačių europiečių. Ta prasme. Tai čia nu, kiekviena taisyklė turi išimčių. Bendrai aš sutinku, kad buvusi nebūna ir čia ne todėl, kad sparnuota frazė. Reikia suprasti, kodėl buvusi nebūna pas juos. Čia... Tad, kad sankcijos labai baisios. Ne. Va čia daug kas to nežino ir nesupranta. Nu. Pas juos nėra vakaruose, žmogus baigęs tarnybą, jis išeina į atsargą. Taip. Ir viskas. Ir jo nebesieja niekas su ta tarnyba. Čia yra rezervas, taip? Nu. O čia yra žmogus, taip, jis išeina į atsargą, bet jis yra aktyvusis rezervas. Taip. Ir jisai toj pačioj tarnybui. Čia yra pak struktūriškai tai. Tai čia vat yra labai svarbu suprasti. Tai aišku, kad didžiaja dalim buvusių nebūna. Ir paskui pagal tą sistemą, taigi jie ten, prasme, ne, yra... Čia toks formalus kriterijus, Mario. Ne. Čia jis veikia? Jisai veikia 100%. Gerai. Čia vat, prasme, ir žinant, kaip apskritai jie veikia, ta prasme, pavyzdžiui, nu, ta visa sistema, kad prikomandiruotų jie dabar taip vadinasi, ta prasme, anksčiau tai buvo... Kaip jie tas vadinasi, ta prasme, tie žmonės, kurie bet kurioj įstaigoj yra na, KGB buvusie, dabar FSB, ta prasme, jie bet kur, ta prasme, titre, ten sporto komandoj. Sporto komandoj. Taip, ta prasme. Aš iš karto mūsų futbolą galvoju, bet ten kitą istoriją, gerai. Ta pati istorija. Okay. Tai iš kitos pusės, bet ta pati. Tai čia tie dalykai yra iš tiesų labai svarbus ir vat, kai tą sistemą žinai, tada būtent dėl sistemos, ne dėl sparvuotos frazės, o būtent taip, kaip veikia sistema, nėra tenais
buvusių, taip, aš sutinku, bet yra išimčių. Ir, ir tie žmonės, ypač kurie yra pasitraukę į vakarus, dar labiau tie žmonės, kurie buvo žinomi kaip Švecas, kaip KGB agentai, mhm. Tikras KGB agentas, KGB kadrinis darbuotojai. Pirmas dalykas, ką apie jos reikia suprasti, jie yra tikrinti, pertikrinti tarnybų vakarietiškų. Mhm. Tuo labiau, kad Švecas net ne šiaip, kad jis na, ten išvažiavo, tiesą sakant, išvažiavo po Sovietų Sąjungos žlugimo, man rodos, jis neperbėgėlis yra, bet vis tiek. Jisai užsiminėjo visą, nu, dabar net nežinau, man rodos, kad jis tas blogerio veikla ir yra pagrindinė, ko gero, bet iki tol jisai užsiminėjo labai rimtais dalykais, tai yra saugumo konsultacijom. Mhm. Ir... Oi, tokie žmonės yra tikrai patikrinami. Tai čia vienas dalykas, dėl ko jisai kaip ir na, turėtų bent jau būti laikomas patikimesniu. Antras dalykas, aš pats esu sekęs jį labai seniai, kai Lietuvoje dar jo nieks nežinojo. Stebėjęs, to prasme, nesekęs šis... nesekęs, okay. kaip šmin, taip, to prasme... Tikrai nieks jo dar Lietuvoje nežinojo, niekam neįdomus jisai buvo, nes jis joks nebuvo blogeris ir viešai nesireiškė, bet jis, pavyzdžiui, yra žmogus, kuris buvo labai svarbus liudininkas Litvinenkos nužudimo byloj. Mhm. Štoj, nu, viešam net teisme paskui jau yra jo liudininkas. 6 metai, 5 metai. Jo. Tai jisai yra daug nusipelnęs, aš tikrai galiu tą pasakyti, jis yra daug nusipelnęs būtent demaskuojant šito režimo nusikaltimus. Tai dar vienas toks kaip ir kriterijus, kad na, nu, dabar manyti, kad jisai tiek daug nusipelnė demaskuojant tos režimo nusikaltimus, bet vis tiek yra agentas, na, nu, jau čia šiek tiek... Okay. Tai va, tai tie dalykai yra, ir sakau, aš kiek aš pats esu jį stebėjęs, daug metų, tikrai daugiau negu čia visi jie žino Lietuvoje, aš neradau nieko, kas man keltų abejonių. Nors pabrėžiu, aš visados labai, labai įtariai žiūri į tuos žmonės. Tai čia dėl Švecų. Dabar dėl to, kai jisai skelbė va, šitam Jermakas. Įrašę, Jermakas, mano galva, tai yra sąmokslo teorija. Bet... paremta labai rimtais dalykais, apie kuriuos net karo akivaizdoje reiktų kalbėti dėl Jermako. Mhm. Sąmokslo teorija kodėl? Nes ten jis įlindo į tokius dalykus, kad vos ne Patruševas ten privertė Zelenskį priimti Jermaką. Nu, žodžiu, ten iš tikro... Ten iš tikro yra tokių dalykų, kurie, nu... Pirmas dalykas, jisai nepateikė jokių įrodymų. Mhm. Antras dalykas, jisai tokių dalykų žinot negali. Mhm. Nepaisant to, kad jisai, vėlgi, jisai tikrai turi ir Amerikos žvalgybose visokių, arba buvusių žvalgybininkų, kurie, su kuriais jisai bendrauja. Nes, nu, aš sakau, jisai dirbo saugumo konsultantų ilgus metus. Jo tie ryšiai leidžia jam žinoti daugiau negu paprastas žmogus, va tas blogeris. Tai tikrai, tą reikia pripažinti, bet tokių, ką jisai ten šnekėjo, jis tikrai negali žinoti. Tai mano galva, tai yra sąmokslo teorija, bet, dar kartą pasakau, apie Jermaką ir aš pats, ko gero, pasakyčiau taip. Aš nevadinčiau jo Trojos arkliu, nes grįžtam prie pačios mūsų pradžios, aš neturiu tam įrodymų. Okay. Bet faktus ir kadangi tas klausimas išėjo, faktus reikia sudėlioti. Nes faktai yra kai kurie labai aiškus. Ko aš jį vadinčiau, tai taip kaip vadinu, pavyzdžiui, mūsų Matijošaitį arba Aviasolution, Žemelį. Milžiniška grėsme nacionaliniam saugumui, tik jau ne mūsų, o Ukrainos. Kodėl? Pradėkim nuo pradžių. Tėvas Jermako jisai tą neįgė, bet žiūrint į biografiją ir ko jau nieks neneigė, jisai dirbo ekonominių ryšių ministerijoje tėvas. Čia jau yra KGB šiek tiek šešėlis. Tada jisai buvo dirbo ambasadoje Afganistane. Mhm. Nu, net teoriškai žmogus
nesusiję su Rusijos spectarnybom tuo metu ambasadoje, nu, išskyrus diplomatą jau ten kažkokį, tu prasme, kuris irgi tada jau susiję su visa struktūra, tik tai per kitą liniją, net teoriškai negalėjo dirbti. Čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, kas yra viešas faktas, jisai slėpė ir čia tik tai, ir čia jau ne kažkokių ten oponentų, nes kai kas sako, čia, nu, va, dabar čia puolimas prieš Zelenskį, oponentai viduje. Ta prasme, ir aš į tai labai atsargiai žiūriu, nes Ukraino iš tikro ten yra tiek tų vidinių kovų, kad į tuos dalykus, bet čia yra faktas, kurioje net jis pats neneigia. Jisai slėpė savo verslo ryšius su savo tėvo draugo, kuris jau, na, pagal tą informaciją, kuri yra vieša, buvo tikras GRU agentas. Mm-hmm. Nes jis, nu, vėlgi, sakykime taip, oficialiai ne, vadinosi vertėjas. Mm. Nu, bet mes žinom tos vertėjus. Tai tikras GRU agentas, tai yra jo tėvas, kurio ryšiai su KGB tokie, nu, galimi išvelgti, ir tikras GRU agentas. Po Sovietų Sąjungos žlugimo įkūrė versliuką. Mhm. Nu, čia jau pagal tas schemas, kurias aš žinau, man sako daug. Mhm. Tada jau pats Jermakas, tas jau sūnus, dabartinis administracijos vadovas, jisai slepęs, atėjęs jau į administraciją, jisai slepia savo ryšius su vat, iš to gimusiu savo verslu. Mm. Ir čia yra faktai. Čia juos atskleidė, sakau, ne kažkokie konkurentai, o yra kaip ta Ukrainos... SBU. Ne. Žurnalistai atskleidė, bet tai yra ne vat, tų oligarchinių struktūrų, o struktūra, kuri sukurta su Radio Free Europe. Mm-hmm. Tai yra amerikoniškai šis miestas, prasme. Tai nu, patikimumo tikrai, aš nebejoju tam patikimumu, visų, prasme, tas buvo atskleista, kad, žodžiu, jisai pats jau turi iš to gimusi verslą, ten paskui, vėlgi, jo tas partneris, jau nebe ten per tą pačią tėvo liniją, bet jo partneris toks Emanuilovas, to Jermako, kuris dabar Rusijoje yra, na, vėlgi, jo paties biografija ten labai įdomi. Nu, tai čia irgi per tą tėvo liniją, ta prasme, bet jo ir paties to jau sūnaus irgi biografija labai įdomi, kuri irgi kaip ir šiokias tokias nuorodas į tarnybas turi. Bet čia nepatvirtinta. Vat tą, ką aš sakiau iki šiol, tai yra patvirtinta. Taip. Yra nepatvirtinta informacija, bet jis niekados nėra paneigęs, kiek aš žinau, kad jo gyvenimo moteris dabartinė yra irgi iš to paties, na, rato deputato Ponomariovo giminaitė, Rusijos deputato, ne Ukrainos. Mhm. Tai čia yra apie jį patį. Plus ten, nu, sakau, toks, prasme, įdomus dalykas yra jo visa biografija. Tai plus liepia ryšius su Rusija, tuos jau konkrečius verslo ryšius. Čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, ką apie Jermaką irgi faktais galima pasakyti, yra tyrimas, ne, pradėkim nuo Tatarovo. Mhm. Tatarovas yra jo pavaduotojas dabar. Ką jis atsivedė į prezidento administraciją. Tatarovas, vėlgi, kas domisi Ukrainą žino, turėtų žinot, Tatarovas yra žmogus, kurį reiktų vadinti, nu, antimaidano simboliu turbūt. Mhm. Ir čia aš neperdėdu. Jisai buvo tuometinio Janukovičiaus vidaus reikalų ministerijos kalbanti galva. Jisai skelbė, kad jie nenaudojo jokių ginklų. Nu, čia kai nužudė visus tos dangaus šimtinę. Nebesnai sortinė, taip. Jo. Jisai dar ten visur asmeniškai dalyvavo. Tai va tokį žmogų Jermakas taiga pasikviečia savo pavaduotojui. Smirda. Dar ne viskas apie Tatarovą. Mhm. Tatarovas jau po to, kai, aišku, ta prasme, revoliucija įvyko, jis buvo atleistas, aišku, nu, nes Janukovičius pabėgo, jis buvo atleistas. Jau ten vėliau, ten kažkur ten kažkokio žodžiu, nebuvo teistas, vėlgi, ta prasme, čia tą reikia pripažinti, mhm. Nebuvo ten teistas už kažkokius nusikaltimą. Bet ko jis patapo? Jis patapo visų prorusiškų Janukovičiaus tenais draugelių advokatų. Teisinio advokatų. Jo. Mhm. Tai yra
Pirmas pagrindinis tai yra Portnovas, tai yra šito Janukovičiaus administracijos vadovo pavaduotojas, bet ten daugiau buvo. Jis buvo toks, nu, vat šitų vat, totaliai prorusiškų žmonių advokatas, visų. Mhm. Tai čia yra apie Tatarą. Dabar apie patį Jermaką. Nu, visi turbūt girdėjo tą istoriją, kur Vagnerio grupuotė ten turėjo suimti Ukrainoje, bet juos suėmė Lukašenka. Taip, Baltarusija. Tai vėlgi, čia yra žurnalistiniai tyrimai, ne mano sugalvojimai, belenkiatas labai konkrečiai, vėlgi, yra ten daugybė informacijos ir pačioj Ukrainoje. Bet aš sakau, aš nelinkęs ją remtis, nes ten tikrai gali būti visokių tarpusavio kovų. Bet čia yra belenkiatas. Belenkiatu mes tikim, taip? Aš taip. Tai belenkiatas labai aiškiai yra įvardinęs, kad Jermakas buvo tas, kuris, na kaip, aš sakyčiau, sužlugdė operaciją, bet jeigu iki galo būt tokiam nu, objektyviam, turbūt negalėtumėm taip sakyti, nes Vozdevas, vadas Belenkiato, jisai pasakė, kad jie neturi informacijos, kad jis nutekino tą informaciją į Baltarusiją, man rodos. Bet jie turi informaciją, ir tas buvo atskleista tam tyrime, kad jisai buvo tas, kuris priėmė sprendimą atidėti pačią operaciją, kas ir tapo tos operacijos žlugimo priežastim. Mhm. Čia yra Jermakas asmeniškai. Čia yra tyrime, kuris yra viešai prieina. Dabar, kuo jį kaltina, jį irgi kaltina tuo, kad jisai, na, kaip čia pasakyti, prieš karo pradžią, jisai buvo tas, kuris įtikinėjo, kad Rusija nepuls. Šito aš jau nežinau, bet aš žinau vieną paprastą dalyką, kad jis yra viešai pripažinęs, kad jie neva netikėjo iki paskutinės minutės ir užtat, na, pripažinkim, Ukraina tikrai nepakankamai pasiruošė tam politikui. Jo, tai ne, tai dėl to ir kaltina, dėl Chersono praktiškai jį kaltina tiesiogiai, dėl Chersono visos tos srities, na, ir galima viskas. Išdavystės tiesiog. Jo. Mhm. Tai visi tie dalykai, kai susidedi į vieną bendrą paveikslą, tai aš sakau, aš tikrai taip kaip Švecas nesakyčiau, nes, nu, tam reikia žinių, bet visi tie dalykai, o aš kalbėjau apie faktus, nu, man leidžia sakyti, kad tai yra milžiniška grėsmė Ukrainos nacionaliniam saugumui. Kodėl jį apie Tatarovą, dar vienas dalykas prisiminiu. Prie viso to, ką aš pasakiau apie Tatarovą, jisai Tatarovui iškelta baudžiamoji byla dėl korupcijos. Jermakas jį vis tiek pasiema į administraciją. Nu, va čia jau yra, pagaliau jau raudona šviesa. Tai, jeigu prieš tai buvo ten oranžinė, ten panašiai. Ir tokių dalykų, sakau, apie Jermaką yra, na, tai aš sakyčiau, kad, prasme, nors pati tą, ką jisai išdėstė apie visą tai, nu, vat, tas Švieco, kad ir labai gražiai skamba, aš laikyčiau sąmokslo teoriją, bet sąmokslo teorija, kuri paremta labai rimtais įtarimais dėl pačies Jermako. Tai va taip aš paaiškinčiau. Ir Jermakas pagal pareigas yra Arestovičiaus šefas, taip? Ne. Ne, atsiprašau. Jisai buvo, kaip aš suprantu, jisai buvo iki šių metų sausio, man rodo, šefas Arestovičiaus. O tada ten kažkas įvyko ir Arestovičius išėjo. Ir jis grįžo tik karui, jį pasikvietė jau vėlgi karui prasidėjus, nes, na, sakau, aš jį labai laikau, tu prasme, labai profesionaliu ir tikrai jis labai gerai savo darbą. Bet jis ir dabar, nes ten buvo toks mažiukas skandaliukas, net ir Lietuvoje, man rodos, praėjo, ta prasme, kad staiga, mes čia patarėjas, staiga jo nėra sąraše. Jo nėra administracijos sąraše, jis ten kažkaip kitaip įformintas, ta prasme. Tai ten kažkas irgi įvyko, ta prasme. Prezidento kanceliarijos patarėjas. Sakau, bet tam sąraše, kur jo ieškojo, kaip patarėjo, va tokio, ta prasme, jo nerado, ta prasme, tai jis šiuo metu, kaip aš suprantu, nu, vat, vėlgi, aš ten tos struktūros iki galo nežinau, bet aš suprantu, jis šiuo metu nebėra, jis yra buvęs, jo vadovas buvo Jermakas, ta prasme, bet dabar jis nebėra. Gal galim tuo pačiu ir paliesti Krivonoso situaciją, nes Švecas apie irgi kalbėjo, ką tu manai apie tai. Krivonosas yra generolas, kuris jau nekovojantis, bet kuris labai turi dekoruotas aukštai, tikras didvyris, ir jis labai kritiškas apie zradą pietuose. Vat šitoj vietoj aš nebesi... Ta prasme, man irgi yra keista, kai
keliamos bylos, o iš tikro jam iškelta byla dabar, ta prasme, būtent Krivonosui, keliamos bylos generolams, kurių nuopelnai Ukrainai, nu, nebejotini. Mhm. Ir šita, nu, tikrai nebejotini, ta prasme, ir šitam kare nebejotini. Nu, su tuo aruosto, ta prasme, visa ta istorija. Tai man yra keista, bet aš šito nekomentuosiu, nes aš negaliu faktai sakyti. Okay. Ta prasme, gali būti, kad ir nepaisant to vis tiek yra kažkas, tai dėl ko ten ta byla yra pagrįsta. Bet man yra keista. Okay. Gerai, išsamei čia buvo apie Švedsą ir apie Jurma, kad toliau mes turim klausimą iš Sonatos. Ar galėtų Ukraina kitais metais sulaukti kvietimo į NATO tapti alijanso kandidatę? Dėkui. Kitais metais čia turbūt sekančius turėjote minėti. Vilniui. Kaip bus NATO summitas Vilniui. Okay. Tai aš turiu minį, kad žmonės sako kitais, nes juos prigazino kalba jogai. Kitais, neaišku, kada kiti metai praėjo, už 100 metų, sekančiais. Jeigu nenori sekančiais, ateinančiais. Okay. Ateinančiais, jo, kaip bus summitas Vilniui. Gali, jeigu užteks politinės valios. Kol kas šiam momentui aš tos politinės valios nematyčiau. Mhm. Ir man tas toksai, nu, pats... Nes tam reikia pirmiausia JAV politinės valios, o tada jau, na, bent su pagrindiniam kvartneriam Europai susitart. Nes neturint Amerikos politinę valią, bet nesusitarus su europiečiais, tai yra neįmanoma. Ta prasme, ką mes begalvotumėm patys ir kaip tai. O man rodiklis, kodėl aš sakau, kad kol kas aš tos politinės valios nematau, visiškai iš kitos sferos, bet apie politinę valią. Mhm. Kai Baideno paklausė, ar galima vadinti Rusiją teroristinę valstybę, ką jis atsakė? Ne. Čia iš tos pačios serijos. Mm-hmm. Apie politinę valią. Ne. Rumūnas Jesiūnas, koks gali būti baisiausias scenarijus, kai iš Rusijos federacijos Europa nebepirks dujų ir naftos produktų? Rusijai? Turbūt visiems. Ne, turbūt mums. Kai iš Rusijos nebepirks mums, tai bus gerai. Jo, bet jeigu nebepirks, tai neturės kitą. Tai aš kaip ir minėjau, jeigu mes kalbam apie koks scenarijus mums, tai realiai, na, dar šita žiema tikrai bus sunki, būtent. Turime Europą ar Lietuvą? Europą. Mums ne, mes viską užsitikrinę. Mes viską turime. Mes viską turime, mes viską užsitikrinę. Ta prasme, mes dar ir kitiems padėsim išgyventi dėl to, kad mes buvom gerokai išvalgesni, protingesni. Lenkam dujom, tai tikrai padedam jau dabar, ne? Taip. Bet žinai, Skardžiu sakė, kad independence vis tiek buvo, ir Klivečka ir turbūt sakytų. Tik to, tai visi, kas yra... Nesikniskim po šiukšlyną, tik to. Tai va, tai Europai bus gerai, išgyvens, vėlgi aš dar kartą akcentuočiau labiau tuos hibridinio karo elementus, o ne pačią energetinę krizę, aš manau, kad jinai eina į bent jau pabaigos pradžia, Ir kai mes išgyvensim vėlgi, kai įsigalios tos tikros sankcijos naftai, nes jos neįsigalioja, nieks matyti to, nelabai, nu, dažniausiai žmonės to nesupranta, kad jos tik paskaptos, o jos neįsigalioja. Mhm. Kai bus galų gale visiškai diversifikuota ten ta visa dujų rinka, galutinai, nu, atsisakymas, Europai bus žymiai geriau. Kas bus Rusijai, nereiškia, kad proporcingai Rusijai bus blogiau, nes jie kompensuosis ne tik tai tose kitose rinkose, nors su dujom jiems irgi bus labai sunku kompensuotis. Mhm. Su nafta ne, bet su dujom jiems bus pakankamai sunku kompensuotis. Bet jie kompensuosis visais savo mafiniais metodais. Mhm. Mes to, vat aš kartosiu visą laiką, mes nepamirškim. Šita valstybė nėra normali valstybė, tai yra mafijos valstybė ir jie visais tai savo mafijiniais būtais pakankamai daug kompensuos. Deividas šiandien tai, kad klausė, kiek išrašo didelį statementą. Ačiū, praleidžiam, nes nėra klausimo. Iš esmės jis atkartoja normalių žmonių susirūpinimą tuo, kas vyksta. Ali Gintautas rašo, čia Bairiukas ir Reu, kažkokie koriečiai. Kaip Marius kovotų su Putino režimu, jeigu būtų autokratinis Lietuvos prezidentas? Tikrai norėčiau, kad neprimtų asmeniškai ir tas klausintis, bet aš kitaip negaliu atsakyti, nu, kvailas klausimas. Nes, nu, ką reiškia, ta prasme, mes šnekėjom šito pokalbio metu net apie tai, kad mes
norėdami pasipriešinti Rusijai, negalim peržengti savo demokratinių ribų ir dabar aš turėčiau žmogus jau kaujo. Ne, nu, okay. Galbūt, bet nu, kaip aš galėčiau atsakinėti tokį klausimą? O kad jau ištartas žodis autokratinis, aš tavęs paklausiu, ar aš turėjau tokią diskusiją, irgi savo kynės, turėjau nelaimės mane pasikviesti savo laidą, mes susikirtum. Mano požiūris yra paprastas, jeigu valstybė yra diktatūra, tai koks skirtumas. Lenartas Meris labai gerai pasakė, aš apie Hitlerį ir Staliną, sako, koks skirtumas, kas iš jų buvo blogesnis, abu buvo žmogėdros. No. Tai diktatūra, ar tu ją vadinsi ten šilkinę autokratiją, ar totalitarizmu, ar kažkokiu ten prisigalvosi gradacijų tai diktatūrai vardinti, tai vis tiek bus diktatūra. Bet Virgis atsimenu, sakė, ne, Lietuva, Smetonas buvo tik autokratija. Ne, aš tai kaip ir prie tavo nuomonės, aš manyčiau, kad yra vėlgi, jeigu mes grįšim į tuos laikus, tai nes nu, mes negalim visko vertinti dabarties akim. Bena. Kiek ten tų buvo demokratinių valstybių tuo metu? Nedaug. Nu, tai, bet Suomija buvo. Nu, buvo, bet aš dėl to ir klausiu, nesakau, kad ne vienos nebuvo, bet kiek buvo. Ne, buvo tai, mažiau. Tai tam kontekste Lietuva ir buvo, kas buvo. Taip, jinai buvo autokratinė valstybė, bet jeigu dabarties kontekste, tai aš visiškai pritariu tau, nes nu, čia yra tik tai du galimi variantai. Arba yra laisvas pasaulis, arba yra nelaisvas arba pasaulis. Arba teisė rinkti ir būti renkamam veikia, arba jį neveikia. Aš sakau, aš taip tikrai norėčiau plačiau, nes nepabaigiau minties. Ir kas šiuo metu yra labai svarbu, kad tarp laisvo pasaulio ir nelaisvo pasaulio vyksta žudbūtinis karas, civilizacinis karas. Ja. Tai va čia mes sudėdam karo akivaizdą, mes sudėdam arba tu esi čia, arba tu esi čia, viskas. Okay. Ir man atrodo, čia bus paskutinis jau Edis klausė, kas tokio geležinkelio įsvežama iš arba į Baltarusiją, kad negalime dabar pat tų bėgių atšakų išardyti? Greičiausiai, aš taip spėčiau, kad klausimas vis tik ne apie Baltarusiją, o apie Rusiją. Nes, man irgi atrodo, kad tai yra. Nes tas klausimas buvo dėl to tranzito nelemto, su kuriuo mes dėja patyrėm tą kapituliaciją, kurią patyrėm. Bet kalbant apie bėgius, ne taip klausimai yra sprendžiami. Dėl kelių priežasčių. Pirmas dalykas, na, jeigu mes jau, vėlgi, aš tai vadinu kapituliacija, bet jeigu mes sutikom su tuo, ką mums primėtė mūsų partneriai, pirmiausia, Jungtinės valstijos ir Vokietija, kad mes turim kažkodėl tai kažkokį tranzitą vykdyti iš Rusijos į Kaliningradą, tai, nu, jeigu patys sutikom, tai tada mes negalime, kaip chuliganai, tada, nu, nes tai yra ne apie Rusiją, tai yra apie mūsų santykius su mūsų partneriais. Tai, nu, tiesiog. Apie civilizuotumą. Taip. Bet yra kitas klausimas, kuris yra žymiai svarbesnis. Aš tikrai sutinku, kad bėgiai yra nacionalinio saugumo klausimas ir tai yra vienas iš dėmenų mūsų tolesniai diskusijai, skaičiavimams ir viskam kitam. Bet kitas dalykas tai yra infrastruktūros klausimas. Ir kadangi tai būtų, ką reiškia išardom bėgius, tai o mums patiems, nu, aš suprantu, kad ten tas ruožas, kur per sieną, tai mes gal ir nebevažiuosim, bet bėgiai yra infrastruktūra, kuri yra svarbi pačioj Lietuvoje. Tai arba mes iš tiesų priemam tą sprendimą, kad dėl įvairių priežasčių, dėl to, kad, pavyzdžiui, nu, tam, kad susisiektumėm su Europa, prasme, mums tikrai būtų geriau turėti tą normalią europinę vėžę. Ir tada mes priemam, apsiskaičiuojam, nes čia negalima daryti tokių sprendimų kažkaip ten staigiai, ten nieko nepagalvojus, apsiskaičiuojam. Čia yra nacionalinio saugumo klausimai, kurie yra labai svarbus. Čia yra mūsų, sakykime, jungties su Europa klausimai. Čia yra ant kitos svarstyklės, čia yra kaštai. Ir va šita kaštų ir naudos analizė turėtų mums atsakyti klausimą ne apie išardymą bėgių, o apie tai, ar iš viso tą projektą vystyti dabar, nes, nu, vėlgi, tą reiktų pabrėžti, dabar. Ir tada kaip vystyti. Čia yra rimtas klausimas, kurį tikrai, apie kurį reikia kalbėti, nes kai iškėlė tą klausimą viešai, vos ne iš vyriausybės pasigirdo, kad maždaug tipo tylėkit, čia nesąmonį nešnekėkit. Nu, buvo taip.
Tai aš manyčiau, kad tai yra klaida, aš manyčiau, kad apie tai reikia šnekėti, labai rimtai diskutuoti. Bet sprendimai tikrai negali būti priimami kaip kažkokie, na, išardykim bėgius. Na kas tas yra išardykim bėgius? Žmonės nori atbėgti. Gerai, ir paskutinis klausimas. Audrius, kada Algis kalbins Arestovičių? Čia man klausimas. Aš spėjau, tai jokai jokais, bet vienas ukrainietis, kuris devagojosi, kad jis gali man suorganizuoti tai, kuris yra realiai žmogus, ten yra prie tų, ten iš volontiorų kažkokio aukštose pareigose, man pažadėjo tai. Tai aš pats labai norėčiau ir aš tikiuosi, kad nors tai vyks. Mariau, didžiulis tavo ačiū, duoji pirmas mano pašnekovas mano vieno kanale ir tau yra prizas, aš paprašysiu dabar atnešti Audriaus Bačiulio krepšinio maikę su jo pavaršu. Aš tau žiauriai. Šitą malonu su tavim. Man irgi. Ačiū visiems, iki.